Labas, labas visiems. Pliusiukais, kai suprantu, mane matot, girdit. O, matau, kai kas net su knyga mano profilė. Nu super, jėga, jėga. Dar žinot, reikėtų man, nu mes dar nepasiruošėm, bet dabar kitą kompaniją naują kuriu. Nu, tiesiog, jinai bus proveržis visiems. Aš manau, kad visi norėsite prisijungti. Tai mes dar tokį padarysim. Ne, niekada, niekada, niekada nesustok. Tėve mano, kaip čia aš laikiau. Va taip. Tai bus taip ir kad jūs tą padarėt. Tai yra, supratot, įsiaiškinot, padarė tai, kad pradėjot mokintis, progresuoti ir dar niekada nesustok, ne toksai. Labai įdomiai. Taigi, aš šiek tiek duodu laiko, kad susijungtų, pasijungtų, prisijungtų daugiau žmonių. Labas, labas visiems, matau pastovus, matau naujų veidų. Paspauskite pasidalinti, tiesiog su draugais, gal kažkas gaus atsakymą, kuris nu, svarbus. Taip, ok, ir aš iš tikrųjų noriu surasti, to aš pažiūrėsiu, norėjau pradėti nuo tokio klausimo, gal šiek tiek toksai, nu, sakyčiau, ezoterinis, bet jau dabar šiais laikais mes suprantam, kad ta ezoterika taip jinai persipinus, taip jinai įtakoja mūsų gyvenimus, kad mes jau, nu, jau negalime jau taip ignoruoti. Nors kiti dar bando, galvoja, kad nieko nėra įskyrus kūną, todėl ten, nu, daro tokius dalykus, ten, kurie, nu, kai supranti, kad tu ne tik kūnas, tai žinokit, ten jau tokių dalykų negalima daryti. Taigi, ok, todėl be abejo nukenčia. Aš noriu rasti, nes kažkas į privatą parašė. Taigi, o, gerai, puiku, jau beveik 100. Padarom rekordą šiandien, kokį, vėl. Kiek pas mus ten buvo, kai aš pradėjau laidą vest, man atrodo, kaip tik va šiandien ir peržiūrėjau 19 savo laidą, labai patiko. 19 laida apie santykius, raskite, pažiūrėkite, visiems rekomenduoju prieš miegą. Jeigu aš labai čia daug, o, ačiū už širdutės, ačiū už laikus, super. Iš visų irgi prašau tą padaryti, nes tai, nu, lyg tai man sako, aš kiek žinau bent jau, kad tai didina Facebook'e visur. Taigi, ok. Taip, ok, radau tą klausimą, atsakysiu, jeigu iš jūsų nebus. Taigi, šiandien nenoriu būti tas, kuris sprendžia apie ką kalbėti. Šiandien noriu, kad jūs spręstumėt apie ką aš pakalbėčiau, į kokį klausimą atsakyčiau. Turiu galite čia pat rašyti į komentaruose. Jeigu kuklinatės, nu, tai nereikėtų to bijoti, nemanau, kad tai yra kažkokių slaptų tėmų, bet jeigu kuklinatės, parašykite privatą čia, vat, Facebook'e, savo klausimą. Tiesiog aš nesakysiu, kas uždavė ir aš pasistengsiu atsakyti. Ir bus, manau, įdomu. Gal iš to jis ir rutulios kažkoks tai diskusija, bet vat tokį norėjau padaryti, jūsų klausimai, mano atsakymai. Tiesioginė transliacija, todėl užduokite bet kas, bet kokį klausimą ir taip toliau. Ok? Taip, oi, čia, žinokit, vat, aš vat to nenorėjau ir pirmas klausimas, vat toks viešas. Gerai, ok, Domantas klausė, sveikas, gal teko pačiam girdėti apie Gintarą Lunskį? Jeigu girdėjęs, ką manai apie jo teorijas? Nu, aš jį asmeniškai pažįstu, kaip ir visus Lietuvos lektorius, jūs tą nuostabu, tai aišku, kad pažįstu visus. Ir susidykęs ir buvau taip toliau. Nu, ką atsakyti, keista, kas jo teorijos? Nu, jis nelabai teoretikas. Jisai tik tai kalba tik faktais, jis analizuoja faktus, jis, nu, žinot, kaip yra. Jisai, matot, jis nelabai jis moteriškas, ne, arba nelabai jis pozityvčikas, tai iš esmės jisai, nu, jis realistas. An kiek jo realizmas apima visą supratimą arba visą pasaulį, nu, aišku, kad nei vienas žmogus nėra, kuris supranta viską, nėra. Todėl, kaip ir aš, niekada nesakau, ne, to, ko nežinau, arba neapsimetu, kad ten žinau ir taip toliau. Tai yra, nu, stengiuosi, aš gada suprantu, kad neįmanoma viską žinau. Todėl man tai ne teorijos, Domantai, man tai realybė. Aš jį visiškai, absoliučiai suprantu. Aš suprantu, ką jis daro, aš suprantu jo sielą, aš žinau ir tiesiog ir matau, kiek jisai iš tikrųjų išvarų sielą ir aš kiek jis neusiterčias tom įvaizdžio dalimi.
Nu, jis gali sėdėti, valgyti, nosį krapštyti, jis nesivaržo, tiesiog jis yra koks yra, jis neapsimeta. Ir tas labai faina. Mane tai veža, nežinau, kitus pykdo, bet mane tai veža, nes visi esame kokie esame. Vienas nori vaikščioti su kostimu, puiku, jeigu jis tikrųjų viduje čia nori. O ne dėl to, kad tai jis atrodo protingesnis. Ir to pačiu kitas galbūt nori specialiai atrodyti grubus, nes va, toks jis kietas. Na, vėlgi netikra. Manau, kad tikresnių žydų taip sudinkim pakankamai sudėtinga rasti. Taigi, todėl ką pasakyti? Nu, reikia suprasti, kad kiekvienas žmogus, kiekvienas guru, kiekvienas mokytojas pasirenka, kur jis eina. Kiekvienas žmogus. Nu, iš esmės, mes visi einam kažkur, tiesiog vieni tai, nu, nesąmoningai daro, tiesiog, nu, ten, žinot, 15%, tik tai, net man atrodo mažiau, bet aš taip jau. Nenoriu švietimo sistemos, ne, taip jau. Teršti, bet 15% tik tai baigusi turinti diplomą, tą aukštą išsilavinimą, jie dirba pagal specialybę tą, kurį mokinosi. 15%. Tai ką dar 85? Tai gal tik gulaina dabar 85 ir pareikalauja iš universiteto pinigus atgal už mokymus, nes nepateisinu lūkesčių. Krakursas, ne? Įdomus. Gi žadėjo, kad gausi gerą darbą. Mes gerus specialistus paruošim. Aš nesako, kad jie meluoja. Aš kalbu apie kaip viskas vyksta gyvenime. Ne taip paprasta, kad tu naėjai, gavai, kaip pyksta visi, kas turi aukštą ir papiriukų pavydinį diplomą, tai kaip pasišiaušia, nes nu, 5 metai gyvenimo, arba 6, arba 12, ir dabar kažkas tai pavadins kaip papiriukų. Tai va, todėl reikia suprasti, kur Gintaras, Jevgenijus, ar ten kažkas dar kitas, iš kur jūs mokinotės, kur jis eina, kur jis veda savo žiūrovus, mokinius, savo auditoriją. Suprant, kur jis veda, ko jis siekia. Ir tada tu aiškiai žinai, ar tau pakeliui, ar tu nori ten eiti. Aš jį palaikyčiau, jeigu jam turėtų problemų. Aš jį palaikyčiau, jeigu jis paprašytų pagalbos. Nu, aš labai daug ką palaikyčiau. Bet čia kitas klausimas. Aš jūs palaikau, aš dėl jūsų darau. Čia vėl, bet tai čia mano gyvenimo koncepcija. Nu, aišku, ne visus palaikyčiau, nes nu, yra tikrų niekšų iš tikrųjų. Yra tikrų, nu, tiesiog jie pasirinka tokiais būti. Todėl reikia aiškiai suprasti, ko siekia kiekvienas guru, kiekvienas mokytas, kur jis pats eina, kaip jis gyvena, kur jis veda jūs. Ir jeigu jums tas tinka, tik taip ir reikia mokintis. Ir aš apie tai, Domantai, mane vis tiek stebi, man atrodo, ne pirmą kartą čia. Tiesiog panalizuok ir mane. Ar nori ten nueiti, kur aš einu? Ar nori gyventi taip, kaip aš gyvenu? Ar būsi nuo to laimingas? Nes tu, ką žiūri mane, tu persusinki mano vertybę, mano ideologiją. Persusinki keurai, permirksti tame. Ir tu nori, nenori pradėti, nu, tiesiog, sakykime, atkartoti arba bandyti, tyrinėti tai, ką aš kalbu. Aš, aišku, šventai tikiu, kad tai, ką aš kalbu ir apie ką, nu, kaip aš gyvenu, kaip aš mokinu gyventi, kaip, tai yra 100% veikia, aš taip naudoju, pats iš pradžių išbandau, po to jums atiduodu. Kitaip nėra, kitaip nebūna. Pas mane kitaip nebūna. Ir vat, todėl, nu, čia paprasti baziniai tokie dalykai. Todėl niekada nekalbėsiu apie žmonės ir neapkalbinėsiu. Nu, tas niekada, ką aš žinau, gal gyvenimas privers, bet aš tiesiog, nu, kam? Daryk savo, eik savo kelių. Jeigu žmonės nori tikėti, net dabar Domantą aš jau atsakiau klausimą, tiesiog jeigu žmonės nori tikėti, jiems svarbi, pavyzdžiui, kažkokia tai autoriteto nuomonė apie kažką kitą, tai blogai, tai labai blogai, nes teks patikėti. O reikia tikrinti, reikia pažiūrėti, nereikia tikėti žodžiais. Nu, yra daugybė žmonių, kurie nu, tiesiog mėtosi žodžiais apie save pagiruniškai, apie kitus kritiškai, bet yra realūs faktai, ką tas žmogus pasiekė, realiai pamatot reikia, ką jis padarė. Nu, realiai. O tai yra realybė, ką padariau aš per paskutinius 4 metus. Ką aš padariau realiai? Numeris vienas. Didžiausia bendruomenė, greičiausia augantį, brangiausių individualių mokymų, kursų, testinių, ilgalaikių, daugiausia stovyklų pravedęs, daugiausia žmonių mokymus įsigijo, didžiausia bendruomenė, savijūdas, kur sunku, tai ne šou, tai ne kokio nors ten, nu nežinau, žaidimo, robotika, dar kažkas, tai nėra malonu, tai labai labai sudėtinga, jūs visi išprotėję, palyginus su kitu pasauliu, labai išprotėję. Dėl to aš labai džiaugiuosi, aišku. Aš galvoju, tik vienas toks išprotėjęs, kuris nori augti, progresuoti ir nenori pasiduoti tai realybei, kuri dabar yra. Nenori pasiduoti. Norėjo pakeisti. Todėl tai yra realus faktų, galim pamatuoti. Kiti matuoja, reikia vyrai, žinot, matuojasi ten.
mokyklai. Matuojasi, kiti matuojasi, kiek pas tave prenumeratorių, kiek pas tave peržiūrų, kiek pas tave pinigų, koks pas tave mašina, kiek pas tave, ten nežinau, laikų, kiek pas tave, nu įvairių. Dabar net toks anekdotas labai įdomus, kad po 20 metų, anekdotas čia, po 20 metų psichiatras sakys, reikia, tave, tu nemyli savęs, nes tave nedamylėjo, nedalaikino vaikystėj, reikia leistis žemyn tavo sieną ir surasti, kas tave nedalaikino. Nu, tai yra, neuždėjo tiek laikų, kiek tu norėjai. Pilnai gali būti, sako, kad ir dabar yra, aš jau papasakot, kaip anekdotas žmonai savo, jis sako, tai kad jau realu yra dabar taip, kur iš tikrųjų žmonės trasoja dėl to, kad kažkam nepatiko, kažkas neuždėjo laiką, kažkas nepaspaudė ir dieve mano, ką man daryti, jau yra taip. Tai aš aišku, šiek tiek dinozauras matyti, man nelabai tai rūpi. Kažkaip. Nors aš tyrinėjau tą. Ir Instagramą turiu. Kas nežinojo, aš turiu Instagramą ir ten irgi dėdu ir žiūriu. Labai man dažnai kyla ištrinti noras. Labai, bet, nu, okei. Okay. Nu, tiesiog, nu, nežinau, tiesiog tyrinėjau. Nes, nu, nenoriu turėti nuomonės. Kažkas paskui paklaus mane apie Instagramą ir aš žinau, kas yra Instagramas. Aš jį tyrinėjau, aš bandau, ja? Aš žinosiu, ką pasakyti. Kitaip aš man užduokiu dabar Petras Petraitis ir aš nekalbinėsiu žmogų, aš jo nepažįstu. Gintarą aš pažįstu. Galite jam parašyti, paklausti. Tai va, todėl, nu, tiesiog, todėl pasakiau. Šiaip tikriausiai nekalbėčiau apie kitą žmogų. Okei, okay, Diana rašo, kad... Okay. Supratot, koks dabar pas mus formatas? Formatas toksai. Užduodat klausimą, aš atsakinėjau. Ant tiek plačiai, kiek aš manau verta. Nes ne tik Domantas gavo atsakymą, bet ir kiti. Kažkam galbūt nebus įdomu, sakys, aš noriu kažkokios temos, bet sorry, čia toks formatas. Pabandom, kaip gausi. Diana klausia, taip... Kiek religija susijusi su dvasingumu? Kiek jį gali padėti gyvenime ar gali sužaloti? Vėlgi, žiūrėkit, aš nepretenduoju absoliučiai tiesą, bet aš pretenduoju į, nu, mano pakankamai žinovo religinių klausimų. Įskrendu aš 18 dieną į Graikijos salą, jinai vadinasi Afon, ten yra 20 seniausių Europoje vienuolynų. Toje saloje niekada nebuvo niekada jokia moteris, jau truktinti 3000 metų. Pats seniausias vienuolynas yra pastatytas 1000 metų prieš Kristaus gimimą. Ten reikia vizos, ten reikia, nu, reikia, ten nu, tiesiog, ten praėjo ir gavo palaiminimus labai dideli žmonės, nu, tiesiog, šalių vadovai. Aš senai norėjau tą kelionę padaryti, važiuoju savaitėj. Tai tiesiog, kaip suprastumėt, kiek aš rimtai žiūriu ir gilinusi į įvairias religijas. Aš perskaitęs be abejo, išanalizavęs visas. Tai yra penkiaknygė, tai yra Tora, tai yra Korana dar studijuoju, Biblija, senasis, naujasis testamentas, Biblija sugebėjau gauti 150 metų senumo. Čia toks mano mini marketingas, kad nu, kažkas, kas labai tiki, kad galvotų, ką tu gali žinoti. Tiesiog ir aš padariau išvadą tam tikrą, ne, kad religija tai yra instrukcijos kaip gyventi. Nu, pas mus irgi yra religija. Nu, pilietiškumas, patriotizmas, valstybingumas, nu, tai tokie žodžiai, tokie, ne, tokie kažkaip gražus, galingi, bet tokie kažkaip, ja, tarkim, tai vat, lietuvis, ten, pilietis, tai yra, nu, tam tikros normos, tam tikros taisyklės, kaip gyventi, ką galima, ką negalima. Ir mes irgi religijų gyvenam, Diana ir visi kiti, mes gyvenam, mes turim vairuoti 50 km greičių mieste. Mes turim mokėti mokesčius, mes negalim eiti per raudoną šviesoforo signalą ir taip toliau, tai irgi religija. Bet pas mus religija tai yra toks kažkoks dvasinis mano ryšys su dievu, taip toliau. Nu čia tik tavo pasirinkimas, kaip tu funkcionuoji šioje žemėje. Paskui tu sakyt, tai nėra dievo, aš tik tai mano ryšys su šaldytuvu. Žinau, jau tri tėma, nes tūkstančiais metų tai buvo įdiegiama ir kalavijų, ugnimi. Žinote, tarp kitko, kad lietuviai nepasidavė 300 metų ir buvo išlykę ten pagoniais ir taip toliau, ta senaja religija, kad nebūt krikščioniais. 300 metų aplinkui visi jau buvo pakrikštyti. Nu, istorija tiesiog tokie faktai. Prantat, ant kiek tai buvo nemaža tauta ir nesilpna tauta ir kas ten per tauta buvo dar klausimas, ne? Ir kokia jinai buvo, bet, nu, čia, žinot, knygose atsakymą nedosiu jums, tyrinėjimą jūs asmeninį duos. Nes kiekvienas tempiant savęs paklodė ir aišku, o, jau dabar sakysim taip, kiti dar taip, ir kokią šalį nenueisi, tai aišku, jinai galingiausia, protingiausia, geriausia, visi kitos, jokinga, ne?
Taigi todėl dvasingumas mano požiūriu, tai yra tas nematomas, tas yra išmintis, supratimas, emocija, viskas, kas nematoma, tai yra dvasingumas. Nėra dvasingumas nusisus galvas sėdėti ir melstis. Tai yra įvaizdžio dalis, galima sakyti. Nesakau, kad žmonės nedaro tai širdies, bet dvasingumas man tai yra nematoma ta pusė. O materialumas tai yra matoma pusė. Turiu man, kai ten nusiskuta galva ir sėdi ten su raudonu apsiaustu, tai man materialumas. O kai aš pradėsiu jo kalbėti, kai aš gaunu, bendrauju, komunikuoju, prasideda dvasingumas, ar aš žiūriu, ką žmogus supranta, kokios jos vertybės, kokios jo tikslai, ką jis supranta apie gyvenimą, kaip jis gali man padėti, kaip aš jam, kokias naudą neša žmonėm. O čia yra dvasingumas. Ir aš sakau, kas to aukštas ir didelis, jeigu kas kompiuterį internetą išrado, jis dvasingas. Iš tiesų. O ne materialistas. Nes jis žinojo, kaip tai padaryti. Jis tiesiog taip trokšto duoti pasaulį kažką, tai tik dvasingumas taip gali norėti. Negali užpakalis norėti duoti pasaulį internetą, arba Facebooką, arba Instagramą. Nu negali užpakalis norėti, užpakalį vadinu kūnas. Negali, tik tai dvasingumas nori. Todėl jūs galite iškart padaryti išvadas, ar tikrai ten tie dvasingi labai, kurie gyvena skurdė, ar tuom didžiojasi. Tai yra grynas ego, tai yra kūnas. Nu čia plati tiema. Aš kaip sakau, blogiausias temas pokalbiui arba diskusijai tai yra politika, religija, nu ir santykiai, aišku, nes jeigu bus dvi pusės, nu tai kiekviena pusė bus teisi. Todėl dvasingumas tai yra ta nematoma ir ta religija, kuri egzistuoja, nu kaip mes suprantam, tai yra melstis, eiti bažnyčia, iš esmės, tai yra grynas kūnas. Grynas kūnas, bažnyčia, pirk žuvakės, paremti ir taip toliau. Tai yra grynas kūnas, tai nėra dvasingumas man. Dvasingumas tai va tas tikras ryšys su Dievu, bet ką manai į bažnyčią? Nu tiesiog, kodėl man nereikia manai tarpinį, ar kas man tam? Kad patalpos tos malonės nuteikia galbūt neramų, energetika kažkokia, tai aš viską sutinku, aš viskas ok, bet reikia tada supras, kas yra kas. Todėl man, jeigu tiesiai klausim atsakyti, man religija tokia, ką aš įsivaizduoju, man jį tiesiogiai susijusi su dvasingumu. Kaip aš ją įsivaizduoju, kaip kokias man jį turėtų būti. Tas, kas dabar yra pasaulyje, jinai niekaip nesusijusi su dvasingumu. Niekaip. Pats turtingiausias bankas yra Vatikano, tai yra, nes jis turi visus filialus pasaulyje. Tai filialai vadinasi bažnyčios. Jūs žinote, kad jūs galite, nu, ant kiek aš įsigilinusiu, ir jūs galite kurti savo religiją. Jums reikia 16 pasiekėjų, kam jūs medžiatės ir kaip medžiatės, jūs esat leisti nuo visų mokesčių, gaunat dar patalpas, tampa maldom. Tai reglamentuoja Lietuvos taip pat įstatymai. Nu taip. Aš visada, ką kalbu, žinau. Tai galite neabejoti. Bet geriausia, kad jūs patikrintumėt. Nu, jeigu jums tai aktualu, kelyje praversus norite. Tai galima sukurti savo religiją. Galima sukurti jevgenizmą. Tai va. Nu, tokia tiema, žinot. Nelabai kainai, bet formatas. Taip, Mindaugas Karalius, labai smagi pavardė. Sena, kaip negaliu pamiršti, kaip Olto LRT laidoj, yra Algirdą Karalių, kuris pradininkas visų mokymų, kuris pirmas Lietuvoje surinkdavo ten 1500, kuris padarė tos kursus visokius ten, kokie ten kalibrį. Nu, aš nesimokinau, bet sportuodom ten kartu salėje pasisveikinti. Nu, man jisai, žinot, nu, pagarbos vertas žmogus tiek laiko, tai mokymų sferoje, nu, aš negalvoju apie savybės ten, ar geras tėtis, nu, žinot, nu, ne mano reikalas, bet ir jį trolina. Nu, kaip baisu, nu, tiesiog. Tiesiog, net tu bent kažkur nuo jį, tu pasimokė. Nu, ką nors, tu kaip? Nacionalinė televizija. Kas ją pasamdo? Kas ją sumoka? Kodėl reikia taip daryti? Kur meilė žmonėm? Dieve mano. Kaip liūdna tiesiog. Nu, Mindaugas, ką daryti gyvenime, jeigu nežinai, ką daryti? Bet ko nesinori daryti? Daug kas atrodo beprasmiška. Norisi aukti, daryti, tik trūksta žinių, ką? Samonamas darbas labai slegia. Pažįstama situacija, aš jau buvau. Nu čia, gerai, okei, aš galiu šiandien laiko jums duoti iš tikrųjų daugiau negu valandą, jeigu atlaikysite, nepavargsite. Aš buvau toj situacijai, kur nieko nesinori. Mindaugas gal tikriausiai, jeigu vyras, tai gal dar biškį ir išgeria, kad nuim stresą. Aš to dariau. Aš to dariau, prisipažįstu. Ir nežinojau iš tikrųjų, kur eiti, ko imtis, ką daryti. Ir darydavo bet ką.
Kas mane gelbėdavo tuo metu, nu, be abejo, ten alkoholis, užimtumas, tai yra ką nors daryti, susitikinėti, sportuoti, tiesiog užimti, kad mažiau galvoti, ir aš tą pastebiu pas žmonės, kad jie vis skuba lekia, kad daryti, nes tu tik sustoji, pabūni su savimi ir tau baisu. Tau baisu, kad tu nesupranti, kam tu čia, kas tu, kur tau eiti, ką daryti. Aš suprantu, Mindaugą ir neužjaučiu, nes aš už jos negalima, nes tada žemini žmogų. Ir kaip išsivaduoti? Informacija. Informacija, žinios. Ir Mindaugai, esi teisingo vietoje. Tau būtų geriausia investicija nupirkti emocijų BC, va ta, kur buvusi iš mokyklo, 3 mėnesių kursas. Ten tu, nu tiesiog ten yra savo įgūdos kursas. Aš dar noriu tai pavadinę su tais pavadinimais, nes jis per sudėtingas, per didelis vadintis emocijų ABC. Ten turėtų būti vadintis kažkaip savigūdus ABC. Nu tiesiog ten, kas tu esi, kaip save valdyti, kaip atrasti kelią, kas yra talentai, kas yra energijos, emocijos, kaip tai kontroliuoti. Ir yra to tam paaišku. Ir daug kas baigia praėjusios mokymus, sako, nu kosmosas, tik tiek energijos yra. Todėl pasmindu, kad aišku, kai visada mano trūkumas tos energijos, trūkumas, nes nesinori daryti, nėra įdomios veiklos, nėra to gyvenimo džiaugsmo, trūkumas energijos, ne? Ir tuo pačiu, nu, neranda to tikslo, kuris užmotivuotų, kuris užveštų, kuris patiktų. Tai ką aš darydavau? Tai aš, kai šitą supratau, tai vienas iš tokios pagalbos man buvo, tai yra, nu, skaityti, klausyti, turi, sakykime, sėkmingus žmonės. Žiauriai sunku klausyti. Nes tarakonai šnybžia, tai aš ne tavo pozicija, aš net pas mane netoks startas, aš neturiu tik pinigų, man netoks amžius, aš netoj šaly, maža šalis, miestas. Tiesiog va, tos tarakonus, bet reikia klausyt, tol, kol tu nepatikėsi, kad tai įmanoma. Tiesiog tai įmanoma tikrai, nes daugelis didelių lyderių, taip toliau, buvo prastesniai pozicijų, negu jūs visi buvo tikrai gyveno ten, nežinau kur baisu, kažkas buvo bomžas, kažkas dar buvo tiesiog prastesniai negu aš. Na, suprant, ten, nu, įsiskolinė, tas pats Donaldas Trumpas, Amerikos prezidentas, ten du kartus, kiek jis buvo bankrotavęs, kai buvo minus 900 milijonų dolerių skolingas bankam, tai buvo realu, o dabar jis prezidentas šalies tokios, tai čia aš asmenybės kalbu, todėl Mindaugai pirmas, aišku, ieškoti tikslą, bet žinau, kad tu ieškai tikrai, bet tau reikia va, tos informacijos, tos tokios motivacijos, bet nedirbtinės. O va tokios tikros, va, realios istorijos žmonių, galbūt su jūs kausmais, nu, galbūt dėl to mane žiūri, nes aš visada atviras, ne? Ir suras kažkokiu tokiu autoritetu, kurie taip, galbūt pasakoja, bet jie daugiau pozityvus, duoda sprendimus ir taip toliau. O ne taip, žinot, kad kančio ir kažkokia ta istorija pasakoja, kaip pas mus dar populiaru, išėjti ant scenos, papasakot kažkokią gyvenimišką istoriją, kaip fainai ir buvo smagu, ką įsinešiai, ką tavo gyvenimas pasikeitė. Nu, bet kaip koncertas, nu, žinot, šou. Tai va, knygos, video, ačiū Dievui, daug yra blogų visokių žmonės veda, nežinau, kokias kalbas mokė, nu, tai rusų kalbų, aišku, daug, anglų irgi daug, žiūrėti, motivuotis, ieškoti, grįninti tą, kas dažniausia tavo vertybės atitinka, kad va, tokį galbūt gyvenimą norėtum gyventi, žiūrėti, kaip jis reaguoja, kaip, nežinau, rengiasi, ką jis daro, kaip sprendžia, žiūrėk, tikrinti tai ir patruputų, kad tavo pasąmonė susiformuos, ta tu sai toks, tas realesnis vaizdelis, ką reikia daryti, atsiras tokių sprendimų, atsiras norų daugiau. Ir trečias dalykas, tau reikalinga gera aplinka. Tiesiog aplinkoji, nu žinot, yra toks metodas, raugintų agurkų sloikas vadinasi. O Mindaugai labai praversta. Nu žiūrėk, Mindaugai, jeigu tu būtum tarp tokių penkių kaip Evgenijus, nu manau, kad kokias 2 savaičių tu jau sakytum, klausykit, duokit man ką nors veikti. Nu, realiai, kad tai būtų, nes mes nesiskodžiam, nu, tiesiog, va, tu nedarom dalykų, ne? Sprendimai, idėjos, ir su kitu klausykit, duokit man ką nors, aš jau noriu. Tai va, tas metodas vadinasi, ne, raugintų agurkų sloikas. Jeigu, pavyzdžiui, vat, Mindaugas neraugintas, sakykime, ne, ar rauginti dar kiek, va, tokiai, ten, Buffettas, ta, Richard Bransonas, ten, koks, ten Tony Robinsonas, ne, ten kas nors dar, jie tai va trauginti. Ir reikia paimti Mindaugą, atsukti ir įdėti ir uždaryti. Ir po 2-3 dienų jisai, nu, prarūks, surūks, bet ta gerai prasme, jis toks taps kaip jie. Tai yra aplinka jį pakeis. Ir čia yra didžiulis pliusas tą suvokti, didžiulis minusas, kai jūs esate kur, jeigu aplinka, tie rauginti, surūgę žmonės, jūs bandot būti to šviežio gurku, o jie neišeina. Neišeina, nes aplinka įtakoja. Todėl trečias instrumentas – aplinka. Siūsk pavilnių visus
aišku, ne, kurie nepadeda tau priartėti, kur tu nori. Jeigu tu sakai, ką aš šiandien padariau, kad sužinočiau šiek tiek daugiau, ką noriu daryti. Ką aš padariau šiandien, perskaičiau, pamačiau, ką, kad mano beprasmiškumas sumažėtų. Ką aš šiandien padariau, kad išaugti. Ką aš šiandien padariau, kad gauti tų trūkstamų žinių, ką man veik gyvenime. Ar aš kiek laiko skyriu šiandien paaiškai naujo įdomesnio darbo, samdomo, nu, koks skirtumas. Ruoškis, aš dabar ruošiu projektą. Bet jis dėja, kol kas šiais metais bus skirtas tik tai tiem, kas praėjo mano testinius ilgalaikius mokymus. Aš ruošiu projektą, kad kiekvienas žmogus, kuris ten bus, ir jeigu jis surinks 10 žmonių komandą, jis surinks, nes jis rinks iš tų pačių maniškių, kurie baigė mokymus, o jų ten, nu, virš 2000 ilgalaikius tos mokymus. Taip, tai ten beveik 10 tūkstančių yra įsigiję, bet tokius trumpesnius, nu, pigesnius, 2 valandų, 5, aš kalbu apie tos, kur ten 3 mėnesiai, 6 mėnesiai, 2 mėnesiai. Tai yra, kad vertybės tos pačios. Nes aš noriu tik su tokio pačio vertybėm žmonės. Nes, nu, mes nesusikalbėsim. Ir vat aš jiem dabar ruošiu šiandien video vieną įrašiau, siunčiu jau, filtruoju, kas norės, ir tada jūs paprastai, nes aš žinau, kas laukia ateityje, bus krizė. Ir bus problema. Ir bet kokiam darbui džiaugsitės. O aš noriu sukurti, kad būtumėt laisvi. Ir jeigu jūs 10 žmonių bent komandą turėsite ir sugebėsite ją prižiūrėti, kad jinai kažką veiktų, 2000 plus jūs uždirbsite mėnesį. Su oficialiai gausit, sumokėsit mokesčius, jokių būdų, nu, jokių problemų. O aš skaičiu moku. Tai yra visiškai realu. Reikės dirbti. Nereikės darbo mesti. Nu, jeigu jūs aktyvus. Jeigu tinginiai, tai aišku, niekas nepadės. Niekas. Net aš atvažiavęs prie lovos ten, jums tingint nieko nepadarysiu. Ok, Sonata klausė. Evgenijau, daug keliaujat, pažįstate įvairias kultūras, politinės pažiūras, kuri šalis jums priimtiniausia. Nes kad ant to, kad visur gerai, kur aplinkus įsikūrėt gerbavį. Nu, žinot, aš labai visi... Nu, aš vyras, ne, reikėtų mano žmonos paklausti, kur faina, žinot, jai Barcelona labai patinka, ne, aš joje nebuvęs net. Nu, man taip keista, aš jau kalbėjau su Raimundu, su Kirpėju ir, sako, Barcelona skrysiu, žinai, nebuvau niekada. Nu, sako, nesitikėjo, tai 50 šalių ten virš aplankėjų, Barcelona nebuvai, nu, kažkaip. Taigi, todėl man yra 3 dalykai. Pagal ką aš, kas man būtina, kad aš pasakyčiau, kad ta šalis yra gera. Tai yra gamta. Nu, man turi, aš negaliu dykumoje Maroko gyventi. Nu, gerai sakys, kažkas ten gražu, arba Dubajų. Nu, negaliu, nu, ne taip. Taip išsodinta, sodai, fontanai. Nu, ne taip. Nu, negaliu. Man turi būti gamta, kalnai. Ne turi būti šalta. Kanada man nelabai patiko. Nu, aišku, be galo gražu, bet... Taigi, gamta. Antras, turi būti pastatai, tai yra ta, kas sukuria žmonės, žmonija. Man nepatiks sugriuvę, pažiniapolis, ten dar kažkur. Nu, šiukšlynas, bamžinas ir taip toliau. Atsiprašau. Nu, man ten ta kultūra nedvilkė. Kitas kažkas gal iliuzijai atvažiuoja su tos lūkesčiais, kaip fainai, kaip bažnyčios, ten Vezuvijus, nu jo, bet realybė, nu baisu. Tai vat man patinka, kad gražu, architektūra graži, tvarka, švaru ir taip toliau. Ir trečias, tai aišku, tai yra labai svarbu, tai yra žmonės kokie. Jau tai jų kultūra, jų požiūris, pozityvumas, nu tai vat 3 tokie dalykai. Yra tokių šalių? Nu yra. Manau, galbūt daugiau tai regionai, nežinot, nu galima sakyti, Prancūzija patinka, bet pakrantė. Paryžių ar kažkur, nu gražu, fainai, bet, nu žinot, nu ne taip. Gal man galima ten pasakyti dar kitos šalys, ne, pavyzdžiui, tas pats man Amerikoje labai patiko, Beverly Hillsas, ne, Santa Monica, man viskas fainė. Taip, ten Amerika, aišku, tokia panešiota jaunai, nes prieš 200 ten su viršų metų viskas kaip statė, taip ir liko, ir viskas, aišku, buvau, bet jau panešiota, sunešiota viskas, lūšta griūna. Bet, nu, tiesiog gamta fantastinė, visko yra, kalnų, ežerų, vandenynas, banginiai, plauk, nu, tiesiog kosmosas, kaip gražu. Ir, nu, tiesiog, todėl, nu, žinot, aš taip sistemiškai kaip vyras, aš taip matoju viską. Todėl tokios šalies neišrinkčiau, aš daug kur gyvenęs ir dar daug kur gyvensiu, bet kur kol kas norėčiau, tai man vis tik tai pietos Prancūzijos daugiausia patinka. Jeigu taip sakytų, vat negali Lietuvą gyventi, rinkis kur nori. Antro vietoje man Beverly Hillsas. Nebuvo Australijoje, Naujojo Zelandijoje, reikėtų nuvažiuoti, nu, be abejo, labai žavi Indonezija. Bet vėlgi, nu, kaip gyventi, jeigu sakytų, gyveni ir neprisiryšęs visiškai absoliučiai prie vietos, tai, nu, manau, aš pagalvočiau apie tai. Arba Prancūzijos Polinezija, ne, arba, vat, Bali, ten, Indonezija. Pagalvočiau apie tai, nes, nu, nerealiai, tiesiog oras, energetika, gamta, žmonės, nu, taip, šiek tiek gal šiukšlyno yra, nu, bet yra tie geri rajonai, čia vėlgi toksai.
Todėl, nu, at man taip, nežinau, ar padėjau, bet. Judita klausia, kaip suprasti, ar mokytojas blogas, ar mokinys žioplas, bet kurios rytyje mokinantis bendrai. Ok. Nu, čia geras klausimas, tos net neiškart neteina man atsakyti. Nu, kaip iškart, aš žinau atsakymą, reikia matuoti. Reikia matuoti. Reikia matuoti tokius dalykus. Kaip matuoti? Nu, tai matuoti vat, progresą, ne? Tai yra daryti, dėti indikatorius, statyti indikatorius, tarkim, nu, jeigu pas jūs mokinys ateina sporto salė ir jūs treneris, nu, jūs pasveriat jį, ten sveria 100. Ir po mėnesio jūs sveria 90. Nu, tai reiškia, realiai, nu, jūs padarėt savo darbą, nes jūs turite savo darbą daryti. Bet dabar kitas klausimas, jeigu jūs sveria 100 ir po mėnesio 100, tai dabar klausimas, ne, ar jis buvo tiesi treniruotė, nu, galima pamatuoti, ar buvo, galima. Ką jis valgė, nu, va čia jau klausimas, ne, kas kaltas. Todėl, Judita, viskas, nu, man dabar vat, ateina, kad viskas labai paprasta, abu žmonės turi prisimti atsakomybę. Ir abu žmonės kalti, kaip ir dėl sėkmės, kaip ir dėl nesėkmės, abu. Ir čia, aišku, yra problema visada, nes, nu, vienas kaltina, kad mokinys žioplas, kitas sako, mokytojas blogas, ne? Visada tas konfliktas. Tai dėl atsakomybės neprisėmimo už save. Nes aš kaip mokinys, kur mokinuosi, aš turiu, nu, mokintis, nu, rimtai. Daryti viską, ką aš sakau. O kai mokytas, aš turiu atsakyti į visus mokinio klausimus, duoti jiems visus sprendimus, ne tai, kad, nu, nežinau, nu, čia vėliau. Tiesiog tai irgi, nu, atsakomybė. Ir todėl aš manau, kad atsakomybė 50/50. Kas, aišku, nelabai patiks mokytam, kurie mėgsta permesti, kad tu netalentingas. Nu ir mokiniam, kurie tinginiauja, tai ko, ašgi tave čia pasamdžiau, nu tai čia panašiai, sporto salė, trenerį pasamdėjai, tai ką jis dabar turi už tave sportuoti, o pas tave pilvas mažėja. Ir žmonės kiti dar nesupranta, aš tau pinigus moku, dar man reikia sportuoti, prakaituoti, nevalgyti, laikyti dietos, ne. Sakys, nieko savo, tai už ką aš pinigus moku? Už žinias. Žinias. Tai va, todėl 50/50 įdytą. 50/50, aš taip manau. Taip, modestai, sveiki, esu dar genetinai jaunas ir nelabai žinau, ką daryti. Toliau baigiau 12 klasių ir dirbu paprastus darbus. Nu, šiaip jis jau pakankamai jau senas, 18 metų šiais laikais. Aš 18 metų, tai buvo kokiais 92, aš jau nusipirkau savo pirmą automobilį. Pats. Dabar tai būtų, mano žiūrėk, kaip Volkswagen Golf 7, nes tada tai buvo antras Golfas GTI. Be vairo stiprintuvo, be ABS, su irklais langais ir taip toliau. Tiesiog vat, nusipirkau. Ir tai buvo taip pat, kai dabar nupirktum vat, 18 Golfa 7. Tai reiškia, vis tik tai reikia įsivalyti tarakoną, kad tu pakankamai jaunas. Aš nuo 14 metų dirbau, aš eidau pastėti darbą, jis turėjo vulkanizaciją, kur nu, padangas ten taip nudroždavo tą gumą ir prikliodavo kitą protektorių. Jūs gal net nežinot jaunimas, kad tokius dalykus darydavo, bandydami sutaupyti. Ir ten smarvė, ten gum, nu, ten baisu sąlygos. Ir aš dirbau vasarom, kad savo susitaupyti ten kažko. Tai dabar, jeigu tu tos patirties neturi, nors tu rašai, kad dirbu prastus darbus, tai turi dirbti paprastus darbus. Rinkėsi patirtį, mokinėsi, komunikuoji, bendrauji, ieška, kokiai veiklai tau pradeda degti širdis, ką norėtum daryti, ja? Ko norisi. Mopėdo, dviračio, mašinos, noriu ten keliauti, išmok kalbą, kompiuterių genium tapti ten, arba pardavinėti kažką, ar ant telefoną, ar prekiauti, ar logistiką, nu tiesiog kažką. Ir tu dabar tai žiūri, tu dirbi ir tu žiūri, tu renki patirtį, ar galbūt net už tai pinigus moka. Sprendat, taigi čia irgi nu, darbas ateini, kurio nemoki, tave pasando, tau moka pinigus, tu dar mokinėsi, tai yra fantastika. Todėl kol kas modestai neskubėk. Kiekvienam, aišku, savas laikas ir čia nieko nesako, kad aš ten 18 nupirkau, dabar visi turi būti. Kiti gal 13 jau nusipirko, ką nors ten mopėdą. Nu, yra aš vairių pažįstų žmonių. Čia kiekvienam savas laikas. Todėl rink patirtį, domėkis, ieškok, nedaryk nieko, nes taip turėtų būti. Nu, kaipgi aš dabar kaip skirsius nuo kitų. Tai bet tada patiks tėvam, tai tu sužalosi savo gyvenimą. Nesakau dabar, jeigu tu nori žaisti žaidimus, dabar žaisi žaidimus, tu nieko nedarysi. Ne, jeigu tu dirbi, darai, puiku, bet tiesiog atsipalaidok. Rink patirtį, ieškok, kada užsidegs ugnis čia viduj. Kol kas toks patarimas. Nu ir aišku, mokinkis, o dabar čia esi, skaityk knygas, parsisiusk mano knygą, gal laimėjai, ateik, išgaudyk momentą, kada aš jas davanoju, jeigu neturi pinigų, tarkim, ten 13 eurų kiekvienai kainuoja, nu plius siuntimas, aišku.
gal kažkur susirask ją, perskaityk, pažiūrėk, ką aš atradau eidamas, paskaityk bibliotekai nemokamai knygas, pažiūrėk YouTube'ą. Jo, tiesiog paieško, kas tinkama ir tu gausi tų žinių tą pagreitį. Ir tu patruputukai įsiaiškinsi, ko nori. Nes pats blogiausias dalykas, kuris gali tavo gyvenime, jeigu tu surastum kažkokį durną žmogų, kuris tu sakytų, man atrodo, to reikėtų tom užsiimti. Vat šitas blogiausias dalykas, koks gali būti. Tai va čia visiems, visus kreipiuosi. Visus. Pats blogiausias dalykas. Nu, čia maždaug kaip tas blogas, tas geras, nu, tas tokie va. Tai va, todėl, matas, tai viskas dar priekyje, dėvė mano. Čia viskas, sakė, man būtų dabar 18, tai. Taip. Edgaras taip sudėtingai suformavo klausimą, man per sudėtingai, bet kur yra ta riba tarp vyro ir moters kaip priešingybių, konflikto ir konflikto tarp dviejų partnerių, kuriems kartu nepakeliui? Supaprastinsiu, nes Edgarai, nesupyk, ne visi supras. Nu, tarkim, jis sako, kad yra dvi situacijos, kur konfliktas, kur dėl to, kad netinkamas vienas kitam žmogus. Jeigu aš neteisus, pataisyk mane, gerai? Konfliktas, kai netinkami vienas kitam, ir konfliktai yra tų priešingų lyčių. Nu, tarkim, jo vyras yra toks, moteris yra tokia. Ir jis nori nujausti, kada riba. Reiškia, ar čia netinkamas man žmogus? Arba tiesiog čia pas mus natūralus, tokio, žinot, brandos, mokymų, jo, derinimo, tas sinchronizacijos, jo, šeimoje, santykiuose, tiesiog situacijos. Nu, aš tokį vieną instrumentą duosiu paprastą, nes, nu, klausimai su tokie pakankamai gilus ir aš taip nemoku sakyti taip ar anaip. Edgarai, kaip aš daryčiau? Jeigu aš turiu energijos ginčytis, turiu energijos pykti net ant to žmogaus ir turiu noro konfliktuoti. Tai yra ne tai, kad aš nenoriu, bet vis tiek tu traukiasi. Tai reiškia, jūs keičiatės energiją, reiškia, tai jūsų žmogus. Nu, Edgarai, nu, ne kiekvieną moterim tu konfliktuosi. Sakysi, eik tu ger kavos. Ir viskas. O kai yra, tai aš sakau, jeigu net jūs pykstatės, jų pas tarp jūsų yra ryšys. Tarp jūsų yra ryšys, yra, nu, meilė net, bet tikrai tokia tamsi. Pykstatės. Nes visų kitai sakysi, įsitringalo. Todėl vat, man toks rodiklis, kad tai yra tas, na, reiškia, kažkas yra. Tai ne faktas, kad tai galbūt jūs gal susitaikysit, nebus to, viskas ir nėra energijos. Tokia, kad man esminis dalykas yra tas faktas pripažinimo, kai nori būti. Tai va čia tas yra energijos, jūs keičiatės, jo, tu nori. Paskui tu, nu, tau, kiti pradeda galvoti per protą, neįdomu, nusibodu, aš nebemyliu. Taip, nu, viskas, energijos negeneruoja. Tai jūs klausot, pasakot atvirai, žiūrėkos, mano santykiuose kažkas įvyko, atšalo, ar mes galim jį atkurti, ar mes galim kažką atstatyti, ar yra tarp mūsų ryšys, kurį mes tiesiog nekurstom kaip laužą, gal mes aptingom. Ir tada jūs pradėt diskutuoti, kalbėti ir keistis. Jeigu pavyksta įžiebti, jeigu pavyksta ir matot, kad buvo tiesiog toks nedažiūrėjimas, tinginystė, jo, ir tok, okay, galbūt ne. Ir jūs su to žmogum būdamas, čia bus sunku tiem, kas prisirišė savo prie kūno, o nematoja savo sielą, jūs su to žmogum būdamas, turėdamas puikius santykius, praeidamas, aišku, daug spykčių, konfliktų, bet ir daug džiaugsmų, meilės ten ir visko, jūs įsiskirsit. Ir jūs sulaukia daug didesnis žmogus, geresnis žmogus, tinkatės jums toliau aukti. Ir kai jūs tokį koncepciją savo priimsite, jums daug lengviau bus gyventi. Bet, nu, be aišku, tame turi būti meilė, o ne toks išnaudojamas, žinot, nu, šitas vyras mašiną nupirko, ne, kitas būtą nupirks, ne, kitas sadybą, ne, arba ten viena šita moteris, jauna, gražiai ten gerai, pasitūsim, dabar kitą paimsim, nu, čia turi būti jau, čia jau sąžinės jūsų tos, ant kiek jinai aktyvizuota. Taip, okei, Tomas, ar vertėtų sustoti ir tikėti palei srovį, jeigu viską, ką darai, atrodo, kažkas blokuoja, turiu minėje, kuomet jokio žingsnio nedėti niekur, niekur nevyksta, bet jeigu tik žingsnį padedi, pradeda kirsti įvairius blokai, įvairius visanis baudos, nesėkmės. Jo, aš daryčiau taip, aš sustočiau, aš stebėčiau, kas vyksta. Matot, mes pasaulio nepakeisim. Mes turim sinchronizuotis prie jo. Yra geras laikas sėti. O dabar įsivaizduok, Tomai, kad tu nori, nu, sėti, aš gerai lietuviškai kalbu, nu, tiesiog sėklas, jo, ten barstyti, kad jo, būtų pasėlė ir ten išauktų kažkas. Ir tu žiemą, mietai, kiekvieną dieną eini žiemą ir tas sėklas, mietai, tiem tonom. Galbūt, kas vyksta? Tai kad ne laikas. Pavasaris turi ateiti. Nu, jau atėjo. Pavasaris turi ateiti. Laikas sėti. Tai va čia tas pats. Ir aš irgi toks irgi įkyrus ir tiesmukiškas ir ten nusispyręs ir aš irgi daužydavausi anksčiau su galvo. O dabar aš išmokstu ir žiūriu, jaučiu, turi susidėlioti patogiai. Aišku, reikia daryti, reikia arti,
Bet jeigu tu matai, kad tu atsirimi, nu tai, okei, okay, lauk, žiūrėk, stebėk. Sakau, žiūrėkite su to, kaip su tais pasėliais, ne, kaip pasėti sėklas. Tai tas pats. Žiemą, nugi, netinkamas tam metas. Laukit pavasarį. Su automai viską gerai supranti. Aš bent taip pat mastau. Okei, okay, okei, okay. Dar yra kas sveikinasi, labas vakaras, smagu, kad prisijungėt. A, jau mūsų 170, smagu. Tai, pas mus klausimai atsakymai, tai jeigu ką, rašykite klausimą. Bus klausimų, žinot, aš mėgstu atsakyti, jeigu ką, aš jūs įsisaugus, paprašysiu komandos ir gal atsakysiu vėliau. Nesikuklinkit, okei? Okay. Taip, Jolita klausia, ar yra likimas? Ir taip ir ne. Nu, jeigu suprant likimą kaip tokį su jumis kaip programą, kurie jūs gimėt, jums įstatė ten kažkas ir jūs veikiat pagal programą, tokio nėra. Bet iš esmės yra likimas toks, kad aš vyras. Nu, likimas, nu ką daryti? Nu, vyras, nu. Norai kažkokie, ne, o aš vaikystės analizavau šiandien nesenai vakar, kada galvoju, kodėl taip, ar aš turiu brolį su sesę, mes augom, visus mylėjo, viskas okei. Nu, mes totaliai skiriamės ir kaip tik net brolis sesė turėtų būti panašus į mane, nes jiegi matė mane, aš autoritėtas jiems, bet jie nieko nenori to, ko nori aš. Jie niekada nenorėjo. Ir aš galvoju, tai kaip čia dabar, kokia čia programa, ką aš, kur, aš, mes nesiskiriam, nei iš vaikų namų, ten vienas kitas iš kažkur, tiesiog, nu, kažkaip, to taip, keista, nu, visiškai skirtingi žmonės. Ir čia vat todėl kyla daug žmonių, žmonėms tokia situacija, tokia pamąstymų, kad tai kaip yra, kodėl taip yra, tai aš čia gal kažkoks likimą turi vieną, tu kitą. Ir aš vis tik tai, vat manau, kad yra to tik duotybė tokia, sakykime. Ir todėl yra toks kaip instrumentas, ne, su kuo tas likimas, tai kaip karma, bet nu, imki likimą. Tai vat mūsų likimas susidaro iš trijų dalykų. 30% tai yra mūsų genetika, mūsų lytis, mūsų kūnas. Nu, gavom jį. Ir net jį mes galim keisti, nu realiai, net nu, psichopatija aišku vyksta, bet galima pavirsti moterį, į vyrą, ne, galima užauginti svorį, numes svorį, ne, persiunti organus, jau net ir čia mes jau dievo lygmens pasiekėm, nu iš tikrųjų, nu tai ir kosmosas. Bet iš esmės nu, mes gavom, ne, kūną va tokį, genetiką tokį, ten, akius palvo, pirštą anspadus, ne, nu, kažkoks unikalumas, tai 30%, paskui 30% yra ta karma, tas likimas, ta aplinka, kuri yra aplink mūsų, jinai kūrė mūsų likimą. Ir dar 30%, trečia dalis, tai yra tai, ką aš pasirinku pats. Pasirinku pats. Ir vat iš to susidaro, sakykime, mūsų karma, mūsų gyvenimas, mūsų likimas. Tai dabar, nu vat, tada, tai iš esmės kaip ir yra. Čia, aišku, labai daug tai yra ko nulenda, nes labai patogu taip manyti, kaip mano tėtis fatalistas, kaip sako, va, aš vat kaip yra, taip gerai, aiškis, o kaip bus, vat tas bus. Nu, jeigu lemta, tai lemta, nu jis vat toks... Jo, jis nesako, kad kažkokia karma ar taip toliau, bet, nu, likimas ir tu nieko nepadarysi. Tai patogu, aišku, žinot, kad jūs į vyrą, susirbi ten 400 eurų, žinai, ir žmonės sakai, nu, mano tokia karma. Nu, ištikėjau iš to. Nu, nežinojau, būčiau žinojęs, būčiau pasakęs, nu, bet toks likimas. Aš ką nesistengiu, ką aš neinu, nedirbu, ką aš keičiu darbus, bet tiesiog jis nedaro 100%, o padaro 50. Nu. Ir tai yra patogi pozicija tokia. Taip pat tai labai patogi pozicija mūsų įtikinti, kad pas mus yra karma ir likimas. Nu, kad mes negabus, kad mes maža šalies, kad mes ten nevykėliai, kad tam reikia sėkmės, talentų, pinigų. Nu, čia yra įtikinta, kad jo, jūs ten locheliai sėdėkite, aš būsiu turtingas, o jūs sėdėkite, ten viskas, nu, taip yra. Eikit, prašykit pašalpų, mokėkit didėjančius vis mokesčius, ten laukit tos pensijos, kai vyrų 63 metai gyvenimo, 65 pensija, dažkis net iki pensijos, tai ką man mokėti dabar tą pensiją tada visus metus, kad paskui šis nedagyvensiu. Nu, tokie visokie trolinimai, ne, visose vyriausybė valstybėse tai yra. Plius, minus. Todėl yra pavojus, ne. Pliusas viso to, kad, nu, aš kiekvienas iš mūsų savo likimo kalvis, savo gyvenimo, ir tai yra faktas. Aš irgi gal, nu, kažkada aš labai giliai tai buvau įnėręs į tą ezoteriką, tas tikrinimus, ar vis tik tai yra tas laisva valia. Ir man kildavo labai daug tokių problemų galvoje su kitais žmonėmis diskusijose, ne, kad sakau, nu nėra laisvos valios, nu nėra, čia programa, čia likimas, čia karma, čia tau, bet sakau, nu kaip nėra, ir man buvo neaišku, nes nu, šiaip gyvenimas savo darim tai, kartais tu stengiasi labai ir nieko nesigauna, kartais nieko nedarai, ten aplanko sėkmės, sakykime, ne.
Bet aš paskui kreipiausi į patį aukščiausią, ne, ir klausiu, nes gerai švariausias atsakymas visada ateina. Nu, kiti vadina aukštesnio aš, kiti vadina energoinformacinis laukas, aš to mokinu iš mokyklai. Kaip pasakyti ryšį, kaip gauti tos tiesioginius atsakymus, kiti sako, kad dėl to man taip ir sekasi, nes aš turiu ryšį. Naivų žmonės, aš keščiausiai, kad sako tie, kurias aš mokinau to pačio, bet jiems taip nesiseka, nu, labai keista. Nu, okei. Ir aš priejau prie tokio atsakymo. Aš ginčiuosiu, kad laisvos valios nėra, ir laisvo valios, o mano sako, kad yra laisva valia. Nu, ten, aišku, niekas nesiginčia niekada. Bet, nu, aš bandžiau ginčytis, kas labai sudėtinga. Ir sako, nu, kaip, jos nėra. Yra. Ir man asmeniškai, jūs turite savo atsakymus gauti apie likimą, apie tą karmą, apie tos laisvą valią. Laisvą valią, nu, kad tu gali rinktis, ką nori. Man užteko toks, sako, tu pas tave tą laisvą valią, o toks suvokimas, kad tu nesupranti, kaip jinai funkcionuoja šiai žemė, materialių plotmiai. Ir tau laisvą valią atsivaisi taip, kad tu, jeigu tu įsibėgėjai ir trenkėsi su galva į sieną, pas tave išdygsta guzas ir tu sakai man, su pykčiu, kad kokia čia laisva valia. Čia programa. Bet jis sako, bet tu nori taip, kad tu atsitrenktum, bet tau guzo nebūtų. Tai čia nėra laisva valia. Nu, vat man ten, aš dabar neprisimenu, bet man tapo labai aišku, kad kur tos ribos yra. Ir dėl to, aišku, kai kurie pyksta, kad yra laisva valia, nes sako, nu kaip, kiti nusižudo, kiti girti vairuoja, nu jie galėtų nežudyti, jos galėtų jos apsaugoti ir taip toliau. Nu, tokius dalykus, bet vat ir yra ta parodo, kad yra totaliai, absoliučiai laisva valia. Ir nėra jokio likimo, jokios programos. Įskyrus tai, kaip aš jau pasakau čia, bet čia tai kaip metodika gyventi. Aš viską žiūriu kaip per instrumentus. Kaip per, nu, priemonės gyventi čia, nes čia žemė išgyventi yra, nu, sudėtinga. Sudėtinga. Tikrai. Platų matot, sunku paaiškinti, dėl to sakau, mokymai ten 2 valandas seminarą pravesti, aš nežinau, ką galima perteikti, nu, labai mažai. Karina klausia, kaip išmokti neimti visko taip giliai širdį. Lūkesčiai, negatyvas, tai yra negatyvi energija, emocija, nesgi, žiūrėk, nu Karina, nu aš šiek tiek, ne, palaužysiu, gerai. Lūkesčiai yra taip, kad lūkesčiai sukuria mūsų problemą, nes mes tikėjomės ir nusivylėm. Turiu geriau neturėti lūkesčių. Kaip? Treniruotis neturėti. Bet čia yra daug paprasčiau pas Kariną, duosiu instrumentą. Kas yra neimk giliai širdį? Džiaugsma, palaima, meilė, tu nori imk giliai širdį, Karina. Bet vat liūdisi, pykti kažką nenori. Tai vat taip pat vadovauk savo gyvenime pati. Pati vadovauk savo emociją. Suprantat? Mes labai taip ribotai, ne, mąstom visada, nes niekas nemokino plačiai. Sakytų, daryk taip, o čia taip, bus gerai. O tikrai bus gerai, vaikas klausia. Klausyk suaugusiu. Tai va, neklausykite, Evgenijus, išmokit mąstyti. Klausimas gi, neimti bloko, blogo. Pasakė blogą žodį, nepalaikina, nu, aš pat taip patrolinsiu, ne, nu, aš tiesiog nepažįstu jūsų, nu, dauguma jūsų nepažįstu. Jūs mane pažįstat, ne. Tai va čia ir yra esmė, ką aš nenoriu imti širdį ir ką aš noriu imti širdį. Ir mes visada imsim į širdį. Tiesiog mes renkamės, ką imti, ką įleisti tenai. O čia reikia mokintis. Tai yra mokintis, gyventi, mokintis. Viskas. Tai va. Nu, aš mokinu vėlgi kursuose savo. Ašgi žinau, ko trūksta pirminiai stadijai. O kaip? Jolanta užduoda tokį praktinį klausimą. Kaip manote, ar mažame miestelėje verslą paslaugos verta vykdyti, ar tai neverta dėl lūbų, o gal kaip tik verta plečiantis į plotį? Nu, toks vis, kad pas mane mokinosi lūbos, jo segmentavimas, vertikalė, kainų ir taip toliau. Platus klausimas, platus. Jums reikia ateiti į verslą ZVC, aišku, praeiti. Nu, tiesiog, kiek aš galiu čia pasakyti, mes jau 50 minučių šnekam. Tiemų nesivaigs tiemus. Nu, gyvenimas. Todėl aš ir kursiu va, tą platformą tarptautinę, o dabar registruoja man ženklą prekybos, man viską daro, jinai bus tarptautinė, bet džiaugiuosi, kad aš prisidėsiu prie starto Lietuvoje. Ne, tai va, aš ten pat dirbsiu su jumis kartu. Taip pat darysiu viską. Ta? Mes taip pat uždirbinėsim, padėsim žmonėje, mokinsimės ten viduje ir taip toliau. Bus kietai. Bus sunku, aš įsivaizduoju, kiek visko, kiek daug kelių nepatiks, nes aš vėlgi kažkieno tai valdas. Konkurencija. Jokingi. Jo, nu iš tikrųjų keista. Taigi, todėl Jolanta atsakymas į klausimą.
Taip gali būti lubos. Ir jeigu ten gyvena 50 gyventojų, tai tu turi paskaičiuoti, kiek maždaug pirks tavo paslaugų. Ir jeigu tu uždirbsi 150 eurų mėnesį, faktas, kad nereikia. Todėl, jeigu pasakytum, koks tai miestas, aš gal net ten turiu mokinių, kurie kažką daro, taip toliau. Ar tu nebijok viešinti, ką nori, parašyk, kas tu turi ten veiklą. Ir gal tu prisijungsi, gal, tai yra labai fainas mokinys, Vidmantas turi 3 parduotuvės. Jisai. Bet jis turi, nu, rajone, aš dabar neprisimenu, Šiauliuose liktai turi, ten kažkur Girgžduose gal, nu ir dar kažkur, žinai. Nu ir jis galvoja apie frančizės, verslas ABC mokinasi. Ir mes dabar dėliojame, kol kas jis, aišku, bando suprasti visą tai, bet manau, kad jis išeis ir tikrai padarys 20-30 parduotuvių. Ir aš jam tame padėsiu. Todėl būkite atviri, pasakokit, nu, ar čia gėda pasakyti, kad aš iš Prienų, Alytaus, ar ten, nežinau, nuo jos Akmenės, nu, ko skirtumas. Kiek ten yra gyventojų, kokia idėja verslo, ir aš galiu per 5 minutės ar 10 minučių kažkiek pasakyti, ar verta į tai daryti ar ne. Nes lubos yra, o taip pat su Vidmantu, sorry, kad kalbu apie tave, jeigu nematai, ausis keista, bet jis atviras žmogus, nemanau, kad jis ten. Irgi jis taip pat sako, aš noriu 100 parduotuvių, sako, Lietuvoje neįmanoma. Sako, kaip neįmanoma? Sako, 30. Paskaičiuojam 30. Bet yra Latvija, Estija, Baltarusija, nu, Lenkija, taip toliau. Tiesiog yra lubos. Su tais, aišku, skaičiais, kurį buvo pasiję, tos skaičius galima 3 gubai. Nu, pardavimų skaičių pakelti. Tada galbūt ir gali būti daugiau, bet iš esmės yra tam tikros lubos. Nu, ten gavosi taip, kad 700 tūkstančių žmonių turi pirkti pastoviai metus. Tai yra neįmanoma, Lietuvoje 2 milijonai. Tai dar kiek iš jų jo klientų, ten vaikai, taip toliau, nu, ne jo klientai. Ir, nu, o taip skaičiuojame. Ir Jolanta matau tėmą, jinai supranta ir jinai kalba to žargonų, tos lengvų, kaip aš kalbu, lubos, plotis. Ja, toks, va, nu, super. Jolanta, viskas gerai, bet man mažai informacijos. Nu ir aišku, tas formatas laidos netoksai, todėl aš nenoriu prigalvoti, koks tai gali būti verslas. Todėl reikia būtinai tai žiūrėti, būtinai žiūrėti. Nu, tarkim, visada nesinai, o čia irgi su Košė kalbėjau, irgi, ir nu, tiesiog aš suprantu dalykų. Ai, mes kalbėjom, kad nori ateiti vieni vaikinukai į ofisą, nekalbėsiu, nes nelabai gražu kas tokie, bet... Ypač, kad aš jų nepažįstu, tiesiog kalbėjom su bendru draugu ir sako, nori ateiti vat, ir kažkur senamiesti Vilniuje į parduotuvę padaryti. Nu, rūbų. Sakau, nedaryk. Jeigu jie uždirba, turi ten 5 parduotuvės ten kažkur, tai kaip dėl įvaizdžio gali. Jis sako, o, rimtai. Aš kalbėjau su ten konditerijos savininko, verslo savininko ir klausė, kaip pas tai biznis. Sako, kas senamiesti, minusas. Nu, tiesiog tai yra principiniai dalykai. Ir kai gali sau leisti, tada gali leisti ateiti į sostinę. Plius mažas miestelis nėra blogai. Jeigu tu turi tokį produktą, kur tikrai pas tave visi eis ir žinosi, taip toliau. Nu, sakykime, vieną maisto parduotuvę miestelį. Tai fantastika. Konkurencijos nėra. Todėl platus klausimas. Bet aš tiesiog, matot, mokinu jūs mąstyti. Atsakymo jūs taip tiesiai kaktą negausi. Tai yra, nu, tiesiog nepratinga net. Nu. Taip, labas, rytis, Ieva. Sveiki. Vyras turi verslą, tačiau ofisas namuose. Todėl darbas vyksta, neskaičiuojant dar valandų. Sveikinu. Nu, čia toks vat. Taip. Kaip susitaikyti su to, kad man vis mažiau dėmesio. Oi, vakar mes tą problemą sprendėm su žmona irgi. Rimtai. Sakė, man reikia daugiau dėmesio. Nelaiko. Kokybės tokios, ne? Evgeniu, kaip supratau, jūsų darbas irgi jūsų hobis, tačiau kaip susidėliojat, kad žmonių ištektų buvimą kartu. Geras, nedaskaičiau, o tą pačią. Dar žinokit, dėliojam. Jie, va, teikite santykio BC. Po ryt žmona ves viena pamoka, viena be manęs. Aš, nu, nebus manęs, nes mes ten tai pasiskirsti, arba mes kartu sėdim. Žiūrėkit, aš atradimų randu savo. Pas mus tik tai bus dabar, man atrodo, ketvirta pamoka. Jūs gausite įrašus visus. Tai aš jau mes antroje dviese kalbėjom, aš jau 2 suvokimus patyriau, kad pasirodo moterim kitai. Kiek aš žinau, bet aš žinau, taip sistemiško, anai, vat kitokia pusė. Todėl žinokit, nu, jums bomba. Ateikit, bus smagu. Paklausykit, nes mes vakar diskutavom apie tai. Ir aš dabar neprisiminsiu, nereikia galvoti man, žinokit. Ten buvo rinai teisi, ir aš teisus, buvo tokių dalykų taip, nes, nu gerai, okei, okay, reikia būti sažiningu prisiminti tada. Gal anai, vat pasakys poryt. Ateikit, Virginiu, kas nors įdėkite Jevai santykio BC. Lendik page'ą. Toj. Nes, nu, man patiko, tai buvo toks irgi. Ai, nu, pirma situacija tokia, kurie irgi sutiko, sako, supranti, jo, tu tarkim nori, nu, vaizdžiai, nori 2 minutės dėmesio savo, tu jas gauni 2 savaitės, paskui turi 3.
Tai reiškia, tai begalinis procesas, nes mes žmonės tokie, todėl irgi reikia budrauti. Toliau, aš vėl metodiškai, aš prisimenu, ką aš pasakau, dabar tiesiog greičiau pasakysiu. Toliau sakau, tu supranti, jeigu, pavyzdžiui, pas tave būtų koks nors jaunesnis vaikinas, kuris turi pilnai marės laiko ir ten žaidžia kompiuterinius žaidimus ir laukia tave, kad tu turėsi iš darbo, tai tau būtų per daug laiko su juo. Tai reiškia, nu, reiškia, klausimas tik tai balanse. Su manim mažiau, nes visą laiką neužsiemęs. Sakykime, su kokiu nors kitu žmogum, kuris, nu, nežinau, ten, nedirba apie darbės, tai pilno laiko, bet tu nenori su jie bendrauti. Jo, taip pat, jeigu jinai būtų daug užsiemius, man gal netrūkstų. Sakyt, tu klausyk, kiek tu gali dirbti? Ir čia yra balansas. Ir kaip tai tvarkyti? Nu, ką tvarkyti? Pirmas dalykas – kalbėti atvirai. Aiškintis, analizuoti, nekaltinti, prisimti atsakomybę, suprasti galbūt, kad dabar, pavyzdžiui, išsukinėja jūsų vyras verslą. Ir jam verta dabar atsiduoti tam darbui. Nes, pavyzdžiui, pas mus dabar buvo klausimas irgi. Skristi mums į Barceloną ar neskristi? Nes aš noriu tą salą nuskristi, ne, į vienuolinę pabūti. O jinai, nu, Barceloną nori, jai patinka. Ir kaip ir dėl santykių kokybės geresnės, jinai dabar tikiuosi negirdi, nes piksa manęs, visą laiką atviras, sako, tu visada per daug atviras. Nu, tikiuosi, taip nieko nepasakoju, nežinau. Tai, ir kaip svarbu labai tai man, bet svarbiau ten. Ir jeigu aš žiūriu labai ilgą laikį perspektyvui, tai aš suprantu, kad man reikia dirbti ir arti. Kad sukurt, nu, tiesiog didelę kompaniją pastatyti, kurie dirbtų 10 000 žmonių, pakeisti Lietuvos ateitį, padaryti, nu, daug visko, palikti pėdsaką ir daug. Ir aš kitaip žiūriu tą gyvenimą ir jinai turi tą suprasti ir jeigu įtinka, neteks susitaikyti, nu, tiesiog kažko mažiau gauti, nes tą, ką gaus po to, arba gaun gal ir dabar, bet tiesiog po to vis daugiau, tai verta bus to, nes mes visą laiką keičiamės, nu, negali. Turėti miliardinę kompaniją ir dirbti 1 valandą į dieną. Nu, tiesiog, nu, taip nebūna gyvenime. Ir tas pas ir čia. Todėl platus atsakymas, kaip visada, bet aš manau, kad tikrai jūs kažką pagavot, kažkokiu tokiu gairiu savo pamastyti, iš tikrųjų. Tai yra kalbėti, analizuoti, matuoti, nesiginčyti, nebūti teisiu, nemanyti, kad ten moteris svarbiau ar vyras svarbiau, žiūrėti kaip, jeigu tai išsukinimas versas, yra gerai, būtinai ten kas 3 mėnesius, nežinau, į Turkiją. Pabūti, atsibūti ir vėl. Nu ir taip toliau. Nu tiesiog ieškoti sprendimų. Žiūrėjom, bet reikia žiūrėti toli. Dinamiką žiūrėkite. Jeva ir visi kiti žiūrėkite dinamiką. Kur tai jūs einat? Jeigu tai yra kūrima kažkai vaikų ateitys, jūsų šeimos, ten gerovė, taip toliau. Nu verta pasikankinti. Verta. Nes ta, kad čia mokina kiti, būk laimingas, gyvenk šią dieną. Nu žinokit, nu baisu kaip gyventi. Man kartais, nu vat šiandien aš... Turbūt per paskutinius 2 metus turbūt stipriausia susigradinau. Pamačiau žmogų bankomatė. Jisai buvo ten prieš mane. Toks maždaug 6 metų vyras. Nu, tiesiog be galo tvarkingas. Nu, matosi, kad, nu, matyt, nu, pensija kažkokia gauna ar ką. Ir įsidėjo kortelę. Ir nežinia, jokių pinigų negavo. Ir jisai kandžiojo lūpo ir mažai kaip jis susimastęs, ką daryti. Nes per parduotuvės bankomatas, ką daryti, matyti, galvoju, nueisiu, nupirksiu valgyti maistą. Nu, tiesiog, nu, man buvo taip ir aš supratau, kad aš negaliu sėdėti, aš negaliu nesidalinti tą, ką aš darau, aš... Negali taip būti. Taip negali būti. Ir čia ne problema, kad nepasirūpina valstybė ar kažką. Nu, aš nežinau, aš vis netikiu vyriausybėm. Ir laikas jau, gal ir jums net nustoti tikėti. Per 7 metus paskutinius Lietuvos skola išaugo 5 kartus. 5 kartus. Visi verslai žlugtų. Suprantat? Tai yra liūdna. Bet to pačiu juokinga, kodėl mes tikim toliau. Ir taip sunku. Ir sunku ten net patį žmogą, žinau, aš jį paimčiau, pakviečiau pas savę sistemą. Jam būtų labai daug tarakonų. Jis sakytų, ne, aš nenoriu, čia aš va taip, anaip. Ir aš manau, jį būtų sunku perlaužti man net jam pagerinti jo gyvenimą. Jūs neįsivaizduojat, kaip man priešinasi mano mokiniai, kad aš žinau, ką kalbu. Ką aš žinau, ką galiu, ir jie priešinasi savo geresniam gyvenimui, ir kiti sušika savo gyvenimą, ar sako, tu sušiksi gyvenimą savo. Taip, be problemų. Tiesiog, tai yra, nu, tai yra didelis skausmas viduje, nes tu nežinai, kaip ką padaryti, o tu žinai, kad tu gali. Ir todėl man reikia visų jūs. Nes jūs gali tą, ką aš negaliu. Tie, kurie ateis, kurie prisijungs prie kompanijos, kurie praėjo mano mokymus. Jūs galite to, ko aš negaliu, jūs užpylysite tos tarpus, nes aš esu kitoks, aš tam tikrą auditoriją turiu, aš turiu jūs mane suprantat, bet yra 1000, 100 000 žmonių, kurie manęs neklausys. Ir jie ne dėl to neblogi, jiems reikia kitokių žmonių. Nu gerai, aš jau čia pasijaučiau.
Kestutis, taip, šiandien kalbėjome apie tai, ar bus šiais metais stovykla. Manau, kad bus ir bus pati galingiausia per tiek metų, kiek mes darėm, jų ten, nežinau, gal 20. Norime surinkti 50 žmonių ir vesiu ryte mokymus ir vakare, kad bus mokymų stovykla. Be abejo, bus laiko, aišku, ir saulė, ir jūra, ir kažkur, bet tiesiog tai yra turbo ir aš kalbėsiu apie visus 3 banginius. Nu, 4-5, bet tiesiog apie viską. Materija, pinigai, biznis, santykiai, meilė ir savijugda, emocijos. Visas tas temas, aš viską sudėčiau, kad būtų buf. Nes kai gyvai, jūs daug lengviau įsisavinti informaciją. Kaip mes gyvai. Plius, nu, nebus daug žmonių, nebus 500. Nu, bus 50 žmonių. Tai vis tik tai jūs galite. Taip, kiekvienam aš nesakysiu klausimą, suplėšysit mane į gabalus, bet vis tiek tai yra gyvai, jūs matot, jūs tam keičiamės energiją. Nu, tiesiog yra planas. Nežinau, nespėjom. Nespėjom. Iš tikrųjų nespėjom. Bet aš, nu, yra planas. Vidurį vasaros. Kažkas tokio. Taip. Jurgita apie 13 skaičių klausia, visų persikai, taip toliau. Nu, pirmas dalykas tai ne 13, o 4. Nes žinot, kad neveikia kitaip, ne, reikia visą sudėti, gauti vieną. Ir ką, nu ir ką šitokia? Nu tai, nežinau, ženklas, perskaityti, tu ką žinau. Man 7 patinka skaičius, mano skaičius ten, man fainas, geras. Aš manau, kad viskas yra taip. Nėra nelaimingų skaičių, yra tik tai mano nuomonė, kad jis nelaimingas. Ir jeigu aš suformuoju savo pasąmonę, kad 13 pamačius dieve, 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 taip ir bus. Nu, kad blogai. O jeigu suformuosiu, kad pamatau, o dabar gera diena bus, taip ir bus. Taip, okei. Toliau. Ginta klausia, kaip elgtis moteriai vyriškam kolektyviai, jeigu kolegos jie pastovė siunčia susitikimus atstovauti organizaciją, atstovėti įmonės poziciją. Debatai būna stiprus, daug negatyvo, žaloja moteriškumą. Nu, žinot, labai lengva būtų pasakyti, išeik iš darbo, susiras mėgiamą veiklą. Nu, žinot, labai taip lengva pasiuntinėti visų, ne? O kaip prisimti atsakomybę, ar jums pavyks? Nu, gerai, aš nepažįstu jūsų kolegų, nežinau, gal ten tikrai aršiai blogas kolektyvas, durnas ar kvailas, koks nors dar, nepykite, jeigu yra kolegas, kas žiūri. Tuo pačiu gal pati įginta visiškai neadekvačiai ir blogai ilgėsi. Gali būti tam kolektyvė ilgėsi. Nors klausimas nu, labai geras ir labai... bet pasakysiu geriau kaip idealiai. Idealiai, kada įmoniai visi supranta, kas yra moteris, kas yra vyras. Ir moteris gali išlikti ir elgtis moteriškai, priminė sprendimus, moteriškai. Tai yra ne kažkaip blondiniškai, ne, neatsakingai, pamiršau, ašgi mergaitė, ne. Tiesiog moteriškai, daugiau emocijų pojūčio ten, jo, toks daugiau leis. O vyras visiškai logika. O ne pas mus tvirčiai, man vyras taip jaučiu, nereikėtų daryti susirinkimo. Ką tai reiškia? Moteris gali jausti. Ir aš, nu, pasakau irgi tuos dalykus mokymuose savo, dabar net nežinau, nu, taip toks platy tema. Tiesiog ką daryti, nu... Pirmas, tai ką, jeigu negali sukoriguoti, negali vyram paaiškinti, kad tu ne moteris, o ne vyras, o moteris. Ir kas yra ta moteris, ir kaip reikia elgtis su tavimi. Jeigu nėra kitos išeities, tai aišku, keis darbą, nes tu nu, susižalosi galutinai. Ir aš žinau daug kas, vat, taip dirbdamas, nu tiesiog, nu, nerealiai. Prasideda virsvaris, paskui skydliaukė, paskui visos lygos rimtos ir mirtinos. Tiesiog, nu, standartas. Nu, aišku, ten dar pradžioje tai išvis, tai emocija, bemėgios, ten stresas, ten visokie dalykai. Bet tiesiog jau kūna, kai pereina, jau yra prastai. Jie yra prastai. Tiesiog, nu, taip yra. Ir čia kas gali būti svarbiau, tau pačiai, už tave pačią. Ne darbas, nei pinigai, nei karjera, nei jokinkai žmonių. Tai kam ta karjera būtų, mirsi, nu, tarkim, ar nesi laimingas. Todėl sudėtinga. Mato, taip ir santykiuose yra, ne, kaip mes jau gyvenam, tarkim, ten 10 metų ir jau taip pusėjo, taip tokį pyktį įėjo, kad mes jau nežinom, ką daryti ir kai net gaunam instrumentų, pažiūrėjau, pas mane atėjant, aš papasako, kaip turi būti, sako, tu teisus nerealiai, bet kaip, mes negalim, jau mes, kaltinimai, praeitys, ne, tada tenka įsiskirti, bet nedaug, kad neįmanoma sutvarkyti santykių, o dėl to, kad neturim tiek jėgos ir tiek kantrybės, tarkim, 2-3 metus koreguoti, vat kaip ginta parašė, kolektyvą, lašas po lašojos vesti, siūsti mokymus, ten koreguoti, ne, vat, kad būtų tas vyriškas pasaulis, biznio pasaulis, jis turėtų tame ir meilės, ir žojotos, ir nalankumo, ir pojūčio, ir meilės, turėtų, jis turi turėti, pranta, jis turi turėti.
Kaip ir aišku, nu, tas gražesnis pasaulis turi turėti logikos. Nes turi būti, žinot, toks. Todėl, platus, aš nežinau, čia jums pačiai reikės ieškoti sprendimų. Bet vat, globaliai va taip, nu, plačiai. Nes kartais būna taip ir santykiuose taip pat. Nu, tiesiog, nu, negali, nu, žmogus negali atlaikyti taip pat galbūt ir čia. Todėl, nu ką. Ok. Laiminus klausė iš ezoterikos. Gerai. Kiek reikia savo aplinką pakeisti, atnaujinti daiktus ir panašiai, kad atitrūkti nuo praeities, keistusi dabartys ir ateities. Viską. Viską. Nu, tiesiog išvažiuoju į kitą miestą su vienais triusikais. Tai daiktai padės, nu, maždaug kokie, aš manau, 30% 40%. Po to yra tie išlieka tie ryšiai vidiniai. Su jais irgi reikia dirbti, laimai, nežinau, ar mokinaisi pas mane, paleisti tos ryšius, ne, vat aš pas mane dėl to padariau santykio basa, nes ten irgi ryšiai, tai yra paleisti, nes tu gali neturėti nieko, bet gailėtis ten, žinai, santykių, gailėtis dar kažko, bet iš esmės, nu, reikia viską. Ir iš tikrųjų jūs tą darote, norit, nenorit, pagalvokite, ar jūs turit kažką iš to, ką turėt prieš 5 metus ir pamatysit, kad nieko neturit. Nei kompo, nei telefonų, nei, nu, realiai, nu, praktiškai nieko. Todėl tai yra nuolatinė praktika, visi patarė, išmeskite, ką nenešiojate, nes tai valgo jūsų energiją, jo, visiškai. Ir aš irgi tai darau iki šiol ir darysiu visą gyvenimą. Aišku, yra daiktai, galbūt kaip namas, nu tai nekeisti, kas 2 metus įtarkim. Bet viską kitą, jo, jo, aš irgi keičiu, tai veikia 100%. Nu, tiesiog, nežinau, man veikia. Taip, Vytautas klausė, ar esi pagavęs pokemoną? Esu pagavęs pokemoną? Koks ilgas klausimas, ok, pabandom. Visai gal bus įdomus koks. Andrius, sveikas Evgenijau, kaip tu žiūri į tai, kas randama nemokamai? Žiūrint globaliai, yragi daug visokios infoprogramų internete, vieni stengiasi kurti, kiti stengiasi nulaužti, kad nereikėtų už nieką mokėti. Pavyzdžiui, daug žmonių piratauja, žiūri filmus nemokamai, už tai nieko nedodami ir tai kaip ir norma Lietuvoje. Laužo varias mokamasias programas, jo, tekstų redagavimą, grafinių ir taip toliau. Nors Amerikoje, Japonijoje normalu už viską mokėti, už filmus, paslaugas, aptarnavimą. Nu, čia sena tiema ir čia vertybių toks suvokimas, supratimas, tiesiog taip yra. Nu, mes išaugom iš jis, tokio, žinot, iš tarybų laikų. Ir jeigu prisiminkit savo tėvus ar dedukus, nu, jeigu ten grįžo vyras ten po savaitės darbo fabrikė ir nieko neparnešė namo, pavogęs, nors tai nesilaikydavosi vagystė. Tai sakytų, tai ką tu ten veiki, suprantat, kaip yra įdomiai, tai tai formuojasi dar. Ir čia kiekvienas iš mūsų pasirinkimas, bet bus užspaus, užlauš ir bus kaip ir Amerikoje, nu ir mokėsim. Aš skaitau, kad mes mokam visada. Tiesiog paima kitaip. Visa tai yra dėsninga, jinai dėsniai. Tu negali nieko apgauti, tu neuždirbsi. Ir aš pastebėjau, kas linkęs mokėti, aš pažįstu daug ten milijonierių turtingų žmonių, kurie sako, ne, man nemoka, man reikia, aš sumokėsiu. Pilna kaina. Žinau tokių, kurie niekada neperka su nuolaida nieko. Mano buvo toks šokas, toks atradimas, geras, kodėl? Tai ką, užėjini netyčia bus nuolaida? Ne, tai užėjini netyčia ir man patinka, aš pirksiu. Bet aš nevažiuoju per nuolaidas. Suprantat? Tai va čia, ir nu, labai ten, labai. Labai. Ir todėl, nu ką, ką daryti? Aš stengiu sumokėti. Nors, pavyzdžiui, aš kokius 3 kartus bandžiau pervesti linkomanijai, man nepavyko. Kažkokį ten pas jos registruotą tą įmonę, ten Gerbil ar Talį ar kur. Nors vat kino zalą yra, jeigu filmus prasisiūs. Aš bitcoinais pervedžiau per sekundę, bam, ir filmus imtiesi. Nu, tiesiog, bet ten irgi galbūt nulaužti. Aš nežinau, kaip jie moka, pavyzdžiui. Nes Netflix'e aš nežiūriu, nes angliškai, tai nu, aš nelabai. Tai prasisiunčiu kažką kartais. Tai vat aš ten bitcoinais mokėjau. Aš šitą dalyką supratau senai, kad reikia už viską atsilyginti mokėti. Aš be abejo dar du arbatpinigus palieku tarp kitko visur. Maksimos kasininkai. Nu, visur. Visur, plovykloje, ten, kur nepriimta, o aš palieku. Tiesiog, jeigu man patinka, nu, jeigu mane myli, myli mane, tada. Todėl, Andriu, nu, tik retorinis tavo klausimas, aš sutinku, kad turi mokėti, nes, nu, bet aišku, aš suprantu, iš kuris gali kilt. Nes žmogus, pavyzdžiui, kažką padarė, muziką ir nukapino, ir jis neuždirba tų milijonų, nes vagė, ir spiktinasi, ten ieško tų galimybių, kad gauti savo priklausantį. Nu, tai tik ir ieško, jeigu sukuria tą sistemą, kurį neleis vokti. Tiesiog, vėlgi, man tai pakankamai sudėtinga, aš daug būdų nemokamai ir džiaugiuosi tom.
Žiūrint ilgesnį perspektyvą 20-30 metų į priekį, Mindaugas rašo, perspektyviau pardavimai, nekilnojamas turtas paslaugos ar logistika, maisto pristatymas į namus, krovinių gabenimas. Ar reiktų pamiršti šias sritis labiau skirti dėmesio naujausiam technologijom? Nu, jis kalba apie realizaciją kaip specialistų, vėliau verslininkų. Na, žiūrėkite. An kiek jūs toli nuvesti ir ant kokio lygio mąstyti? Tiesiog, aš aišku, mąstau aukščiausio. Tai yra kas pas mus? Pačios pažangiausios. Tai yra kas? Ateities. Tai yra genetika. Geninė inžinierija. Medicina. Persodinimas naujų kūnų, avatarų ir taip toliau. Nu, tai yra ateities. Toliau, be abejo, dirbtinis intelektas. Tai yra viskas, kas susijęs su programavimu taip toliau. Todėl visi programuotojai ir ką jūs neturėsite darbo. Tiesiog nebent jūs save taip stipriai lavinsit, kas aš abejoju, kad tai įmanoma. Lietuvoje ar dar kažkur. Tiesiog, tai, tiesiog nu, net nebus, iš, nu, ne, nebus apsimok. Toliau, roboto technika. Tai yra robotai. Tarkim, man labai yra idėja gera ir gal, gal ne, pavyzdžiui, padaryti dronų krovimo stotis. Ne, o, nes tai yra būtų ir geri pinigai, ir geras verslas, nes nu, dronų bus, jie skraidys 100% ir dronų krovimo ten kažkur, aišku, tai padarys degalinės ant stogo, nu, aišku, reglamentas, ten elektra, jeigu įkrys, užsidegs, sproks, gal, bet galbūt tai galima bus daryti, kaip, pavyzdžiui, tas pakrovimo stotis, saulės baterijas, kaip Ameriko Maskas daro, ne, gal bus galima nuo savo namų, tu namuoji savo stogą, ten dronai, nu, žinot, tokių dalykų. Pardavimai bus automatizuoti. Jau vakar mačiau per televizorių ir mačiau tokį dalyką, kaip jau tu gauni asmeninę savo nuolaidą. Suprant, jau tas atėjo, aš apie tai kalbėjau, vat, laidoju kažkur pas save ar pamokoj. Jis sako, su asmeninti, nebus jokių ten Facebook'ų, Google AdWords'ų, ten bus taip kitaip, kad bus man. Iš čia ir ateina tie visi, Face ID, nu suprant, kompiuteris Face ID, telefonas Face ID, televizorius Face ID, ten visur Face ID. Aš einu nuskanuoja mano poreikius, mano sielą nuskanuoja. Ir jis žino, kad man reikia siūlyti Volkswagen'o, Zaporožiečio, arba ten, nežinau, ten mėsos ar donos. Jeigu aš nevalgo, nesiūlo. Ir man, prantat. Ir vat rodė vakar, ten, nežinau, teledur kažkur, kad tu su telefonu nusiskanuoji, su savo telefonu, ir jie pritaiko tavo asmenišką nuolaidą. Nu, ten kažkur tai. Suprant, jau prasidėjo. Jau. Ir tai yra, prantat, tai yra, jau turėjau, į tą reikia kreipti, dabar kaip tai įžeminti, ne, ką reiškia dabar dirbtinis intelektas, ką man dabar daryti, ne, o čia yra, tam reikia mokymų, tam reikia mokymų. Ir viską tarp kitų kaugų pabiškį, negalvokite, kad jūs dabar numatysite ateitį už 50 metų, reikia dabar eiti ten, kur jūs norite, daryti, kurti įmonę, bet būtinai vatyviau, būtinai matyti tą ateitį, taikyti tai čia. Laimutė apie kriptovaliutas. Ja, miningas mane labai domina, nes aš manau, kad jisai labai greit pasibaigs. ICO, ne, nes tiesiog ne mano toks pašaukimas. Mane domų, aš pažįstu artimų draugų, kurie atskrisiu pakalbėti. Įdomu labai man. Kaip galima uždirbti 30 milijonų. Tai vat, ir įdomu. Bet aš manau, kad ir savo valiutą išleisiu. Toj pačioj sistemo naujoj, kurią kuriu, kad mano žmonės nemokėtų mokesčių, pinigų, atsiskaitytų greitai, viskas, taip padarysiu tai, bet tam reikia daugti, aš nestresuoju, aš palauksiu, kada tai viską legalizuosis, kada tai nusistovės, kada bus mokestinės sistemos, aš nesu nei gopšus, nei kažką, nes gopšas moka trigubai, aš investavęs, visiškai nedaug tam, kad tik tai protą lavinti, žinot, aš mėgstu viską daryti, ne tik plėpėti ir kalbėti, ne. Investavęs, aišku, ne 100 ar ne 1000, bet investavęs, bet aš prieš tą investavęs, aš išklausiau ir mokinausi, nu, mažiausia 100, 200, 300 valandų iš pačių geriausių profų, kas tai yra. Tuo pačiu mano smegenų algoritmai, jie leidžia pamatyti visą vaizdą. Aš suprantu, kas vyksta rinkoje ir man dabar labai norisi patrolinti visus mūsų, kurie Lietuvoj pradėjo ten jau žinovai tapti, visi tyli dabar. Jų nėra. Bet žinot, kada išlyti? Kai pasieks kokie 700 jo, milijardų jo, kapitalizacija visos valiutos, arba ten kažkas pradės kilti, kad bitkoinas 12 ir nusimatys jau tas trendas, kad virš, jie visi kis, vat, tai vat, mano tos visos grafikai va, pasitvirtų ir toliau jie čiešins tos makaronus. Kai jokinga. Ir tikė žmonės. Nu, tiesiog, nu, kosmosas.
Visi kosmosas, kas vyksta. Ir aš sakiau, kad aš dabar net viešą paslaptysiu, aš išeisiu iš mokymo, mūsų plotmės internetinės. Aš turiu kitą projektą, nu jis ne mano viena, aišku, startautinis, bet aš įeisiu ir aš išeisiu. Ir grįšiu po 2, 3, 4 metų, kada žmonės nusivils, pasisotins to visų šlamštų, kuris yra. Ir tada, nu, pažiūrėsim, kas yra kas. Tai va, todėl, kokias valiutas dar neatsakiau, ne, tai... Aš turiu apie 6 galbūt, tai nežinau, ar čia sakyti, nesakyti. Ne bitkoiną, bet būtent tas, kaip čia sakyti, santykis su bitkoinu. Ne USDT. Yra, tos valiutos nėra brangios. Tas, aišku, yra kinetiškų. Yra tų, kur didelė rinka. Ir aš investavęs taip, kad patirti kuo daugiau X'ų, neskubant. Bet aš visada pasiruošęs peršokti, jeigu ką, į bitkoiną, nes nu, vis tik tai yra auksas, jo, kriptovaliutos. Ir todėl aš net nemanau, tai akivaizdu, kad yra ateitys. Liks, aišku, kokias 20-30 valiutų. Bet nu, mane šitą temą įdomina. Neįspekuliacinės tokios ne, pozicijos, ten, kaip tradingas koks, ne, arba investuoti ir sulaukti 100, nes... Nu, bet domina iš pačios tokios patirties. Tiesiog aš esu susidūręs su akcijų rinkom, aišku, susidūręs turės daug kompanijų ir buvęs akcininkų, nu dabar turiu pat 4 kurių įmonė, tai nežinau, čia labai, čia reikia visą sesiją praves, bet žinokit, nu, viskas ne taip, kaip jūs matot. Nu, aš praktiškai ne, Lietuvos rinkoje, tai aš iš jis nematau, kas mums kad suprastų. Labai fragmentuotai šneka, susiranda autoritetą, įtiki jo, aš net matau, galiu pasakyti, kas kom remiasi. Nu, copy-pastas, žinot, copy-paste toksai. Kad jis mokinasi, ok, bet jis turi turėti savo išvadų. O žmonės dažniausiai neturi savo išvadų. Jie patikė ir tiesiog perpasakojo. Atvažiuoja, kas pagyvena, kas nors kokioje Amerikoje, Anglijoje, ten Didžiojoje Britanijoje, grįžta, wow, aš išmanau kokias technologijas, aš moku tą, nu, tiesiog nusikopinai, nieko tu neišmanai. Nu, tiesiog nu, nesunku sukurti kažką naujo. Ir nemėgstu prognozuoti, nes pirmas dalykas, niekas negali prognozuoti kriptovaliutos rinkos, neįmanoma. Tai nesusiformavę, čia ne Don Jones'as, čia ne SP500, čia nėra nieko suformuota, tai nėra legitimatyvų, nėra legalizuota, nėra, nu tiesiog tai nėra sistemos, ten turi praeiti 20 metų bent jau, kad tai kažkokia atsirastų sistema, kad būtų galima prognozuoti. Tos prognozės yra galimybė pasipelnyti, užpundrinti smegenys, pripasakoti istorijų, žmonės bėga perka, jie jau nupirkė prieš 2 savaitės, tai sukyla tada, parduoda taip toliau, taip durina. Iš esmės dabar supirkinėja bitcoiną ir jūs matote pagal tos visus rodiklius, kad jau dabar 45% plus jo iš visos kapitalizacijos rinkos. Ir taip darys, taip darys. Po to nieks nežino, ar tai aukso išliks, gal į visą paskui. Kažkaip iš pardos, pavyzdžiui, taip toliau. Bet monstras sėdi, jos sunku suprasti, tai profai, kuriem priklauso žiniasklaida, televizija, jie samdo žmonės, jie moko, jie gali leisti mokėti milijonų žmonėm, visokiem, tiem, kaip jie vadina, reporteriam, mokėti tokiem, nu, tarkimo, tą aš turėčiau multimilijoninę auditoriją, kas yra Amerikoje, kas yra pasaulyje, gali sumokėti 10 milijonų, pakalbė, kad va, ten bitkoinas žlugs, jis krenta, jis superka, ne, paskui sakė, kad bitkoinas va čia tokių visokių ir žaidimai, žaidimai, dar kad žaidimai, faini, ne faini, jie, ką žinau, nežinau. Tiesiog, aš šiuolaikiškas žmogus, aš visur dalyvauju. Gerai, kad ačiū Dievui, kad jūs taip nedaug žino apie pasaulį. Nes aš toks vis tiek pasirinkęs į viską atsakyti. Tai gerai, kad jūs dar ne visko tiek daug žinot, kad paklaus mane kažko tokio. Tai ačiū Dievui. Dovilė, man iš tikrųjų kartais liūdna. Jūs nepavargot? Prašykite taip, žinokit, aš čia klausimų, aš nežinau, kiek komentarų čia palaukit. Ai, ne, nėra daug. Bet, nu, auditorijos įsilaiko gerai. Nu, paskui manau, kad neblogai. Taigi, aš labai prastai matau taip. Namų sąlygomis. Dovilė užduoda klausimą, ar man va tokius klausimus iš moterų išgirst kartais liūdna. Nežinau, kad Dovilės pozicija, nesupyk, bet tiesiog kartais liūdna. Kaip motyvuoti save? Tiksliau, kaip nepasiduoti, nenuleisti rankų, eiti pirmin, kaip išmokti neklausyti tų, kurie vis sako, kad tu negali. Man tai panašu vyra. Moteris turėtų užduoti klausimą, kaip būti laimingai, kaip būti gražiai, kaip jaustis. Karalienė.
Nu tiesiog, galbūt tam reikia motivuoti į sporto salę. Gal, bet po to. Tai gerai, jeigu pas Dovilę tokia vat, nuostata yra. Jo? Bet moteris kitokia prigimtis, suprantat. Jinai nu, kitaip, bet kadangi pas mus tas, žinot, patriarchatas, ne? Ir atrodo, kad jeigu nudarysi tą, kas dabar vat, propaguojama, motivuotas, daryk, varyk, siek, tu gali viską, vat, man tas labai irgi gazina, kad kiekvienas gali būti, kom nori. Nu negaliu aš būti, jeigu vyras, moterį, nu aš negaliu. Reikia išsiaiškinti save prigimtį, tada būsi laimingas, kaip bus. Ir moteris negali būti vyru. Ir jokia karjera, pinigai, niekas neišgelbės, 3 namai, 5 mercedesai, jie nepadarys ją laimingą. Vyro gali, gali. Nu, taip, iš esmės. Moterį nekaip. Bet vaikai, vyras, šeima, kad jinai patinka savo, kad jinai džiaugiasi savimi, kad jinai laiminga nuo pačio savęs. Todėl, Dovilė, ta, manau, kad aš daug atsakiau, radai savo gairių, tikrai, tai yra aplinka. Tai yra rasti mentorę, mokytoją, moterį, kuri to pavyzdys, kuri didelį galvo, wow, kaip jau nuo tokio tapo. Jeigu nerandi mokymai, nu, vat, vėlgi, santykio BC, ateik pas mus. Mes su žmona gyvenam. Taip. Neringa rašo, kaip pasivyti, kaip pavėluoji traukinį. Neringa, meloji, sulauk kito. Neskubėk. Traukinių bus. Patikėkit, gyvenis nesibaigė. Mantas klausia, turiu susirašęs ilgalaikius, trumpalaikius tikslus, bet pradėjęs metų, po kelių savaičių ar mėnesių, ką man daryti, kas man yra. Pavyzdžiui, tikslas susijęs su geresnė sveikata savijoto. Nieko, tesk. Normalu. Normalu. Kažkamgi net nereikia rašyti tikslų. Pavyksta, ne? Tiesiog lengvai. O kažkas nelabai. Tiesiog bandyk vėl. Bandyk vėl. Vat šitas. Vat. Niekada nesustok. Mantai. Nes tiesiog paprasčiausia. Aš daugybę, nu, ne tūkstantį, ne šimtą, bet daugybę dešimtis dalykų yra, kur aš irgi bandau daryti. Ir nedarau. Bet aš bandau ir šimtinio karto tau taps norma, susiformuos ir tu darysi. Ir tu negalėsi neįti sportas, tu negalėsi valgyti picų, tiesiog nu nevalgysi. Aš daug ko nevalgau, ten koldūnų, picų, ten visokių tokių, nevalgau, bet yra to, ko aš noriu atsikratyti, bet dar valgau. Nu tai va čia svarbu, nekankink savęs, duok savo laiko, prandyt ir viskas. Taip pat su tikslais, kaip tikslai rašom, taip atsakysiu, nežinau, kažkodėl tu norisi. Yra svajonė. Rašėja. Yra tikslas ir yra planas. Taip, tai tikslai, jeigu laikyti, tai tarkim, tu gali rašyti šią savaitę, pavasarį, šiais metais, po 10 metų. Tinka. Bet dar yra va tokias dalykas. Svajonė, tarkim, kūnas 80 kg, su sixpacku. Svajonė. Nes dabar gal pilvas, ne? Turiu tikslas. Sverti ten 9 po 3 mėnesių. Okei, okay, planas koks. Toks. Nu, tiesiog taip paprašiau. Nežinau, gal ir darai man tai, bet va taip labai aš visą tą komandą taip užsatau. Sako, man Virginijus kažkaip jaukiai. Aš žinau, kad nusiteikęs taip jaukiai. Namie, arbata, ramiai. Tomas rašo, kaip gyvenu. Įvairiai. Ačiū Tomai, kad paklausiai. Įvairiai. Man tas patinka labai, ne, kad vaikas atėjo į bažnyčią. Vieną kartą, kitą kartą, trečią kartą išgirdo, ką kalba saugosi ir sako, o... Aš girdžiu, kad visą laiką jūs kažką prašo Dievo, žinai, kad kažko norit. O ko nori Dievas? Visi taip, kaip ko nori. Nu, tai gal ką nors jis nori, gal jums ką nors reikia. Sako, Dievuli, gal tau ko nors reikia. Suprantat, nu. Tai dėl Tomai. Smagu, ačiū. Taip, Osvaldė visiškai teisingo, jau lūšta, jau daiktai krenta, lūšta, tai jau, žinok, jau reikia lėkti kitą lygį aukštesnį, nes tu nukrisi žemesnį. Taks. Mandarinas nuo limono, kas skiriasi. Oi, geras. Da, Roka, jeigu atsakysi klausimą, ko skiriasi kvailys nuo protingo? Deimantė užduoda klausimą, kokia veikla atrodo įdomi, tą pradedu užsiimti. Bet kaip pradedu tą veiklą, ji arba atsibosta, arba nepatinka. Nu, tai čia tas pats.
Nepatinka, nėra emocijos, ne energijos. Ką daryti, kad tu išvenčiu? Pirmas dalykas. Galimas variantas, kad tau reikia praeiti 10 veiklų, kad tai gauti tam tikrą sielos patirtį, tada jau tu. Vat aš visą laiką save kaltinau, kodėl pas mane tiek veiklų. Kodėl aš tiek dariau. Nu, aš skaičiau 300 verslų idėjų veiklų, 55 šalis. Nuo 14 metų. Kam? Bet dabar, kai aš sėdžiu prieš jūs, aš dėkuoju už kiekvieną neprarastą minutę, laiką, veiklą. Aš visą tai suprantu. Aš suprantu. Prieš jūs sėdi ne kažkoks pedagogas, kuris baigė kursų psichologijos kažko ir kuris dabar kalba iš knygos. Sėdi realus žmogus, kuris visą tai praėjo, patyrė tą skausmą, džiaugsmą, visą tai praėjo. Todėl aš žinau atsakymus. Jis sako, kaip tu žinoji viską? Tu tai, kad aš gyvenau tikrą, realų, maksimaliai išprotėjusiu gyvenimu. Tai sakau, ačiū jums, kad jūs dar net nežinom, tai kokių klausimų manęs paklaus, kurios aš žinau atsakymą ir nu, aš pasirinkit atsakyti visą laiką atvirai. Ačiū Dievui. Neieškokit ne tokių. Nu, va, ten paklausė kažkas. Lemonas, nu. Tas, citrina nuo mandarino, nuo ko jis ten parašė. Taigi, todėl, Deimantė, taip galimas variantas. Kitas variantas, tu nežiūri dinamikui. Tu kaip moteris, tu žiūri čia dabar, arti. O taip, arti. Gražu. O kas po to? Tai žiūrėk dinamikoj. Žiūri veiklą. Ar aš noriu ją, su ją 30 metų save susėti? Nenoriu. Nebandyk. Kam? Kas pasikeis? Ai, gal man patiks. Nu, absurdas. Žiūrėk dinamiką. Į ateitį. Strategiją. Nu, kiek gali tai moteriškai. Nereikia labai ten save jau. Taip, okei. Okay. Osvaldas rašo, kaip manote, užsiemimas elektroninė parduotuvė, užsiemant konkrečiai vieną temą, šventės. A, šventės. Aš turėjau mokinę vieną su šventėm vaikų, aš ten tokia buvo ją visą strategiją sugalvojęs, nežinau, gaila, jeigu nepadarė nieko. Viskas jūsų šventėm priklausoma gimtadienį, bernakariai, tėminiai vakarai, galima numoti kostiums toliau. Labai gerai, manau, ir man Lietuvoje to trūksta. Tai būtų startupas ir to nėra. Bet aš turiu visą didžiulę schemą, nes aš dirbu su savo vieną mokinį. Aš dabar nik neprisimenu. Ar Rusijos, ne, Rusijos mokykla, ar rusiškai yra. Ar lietuviškai, aš neprisimenu. Virginio, tu gal prisimeni? Prisimeni mes apie šventės vaikam ten, kur atvažiuok nemokamai, šventi už 15, atvažiuoja prie lango, ten išauna chlapuškė tą vadinamą, ne? Prieš 10, gerai, pareklamuosiu, man čia prašo pareklamuoti. Todėl, Osvaldė, aš tai žinau, nuo 6 suprantu, kaip tai daryti. Čia pajungti Instagramą, ten pajungti YouTube'ą, padaryti tai, sukurti produktus, išdalinti, VIP'us, taip toliau, nu, vaikams, suaugusim. Taip, čia, aš sakau, aš visada, nu, aš niekada nedirbu su to, kas man nepatinka. O man čia labai patiktų, nes pas mus yra laisva niša. Iš vis Lietuvoje nėra konkurencijos. Nėra normaliam žmogui, kuris nori dirbti, nėra konkurencijos. Tiesiog nėra. Tu bet ką daryk, 2 metus ir tu pirmas. Nu, bet ark. Daryk, ne tai, kad ai, va, be jok. Ark. Todėl, Osvaldai, daryk. Prašau, padaryk. Reikia, kreipkis, padėsiu. Bet aš šaknis tau duosiu. Nemokinsiu ten marketingo, reklamos adversuose. Nu, yra pilna ten tu nusipirti tos lapelius. Nu, žinot, aš dar kartą sakau, aš duodu šaknys, kad nepajudintų niekas. O lapeliai tai visi mokymai, valandiniai, iššūkiai ten savaitės, iššūkiai 10 dienų ir kokiu ten būna ten. Tai va tie lapeliai, jūs jau prisirinksit. Aš duodu šaknys, strategiją, kaip funkcionuoja, psichologija, biznio intelektas. Tai yra, jeigu jums reikia. Jeigu jūs norite šitų kelių užsidėti mėnesį tą tų pinigėlių, nu tai kam už jums? Nereikia. Superinis. Ir Osvaldai paskui, kai tu padarysi, supakuosi į visą tai, struktūrizuosi, tu gali pradvinti šitą franšizę į visus miestus. Verslo modelį. Nu, pas man, aišku, žmonės silpni, žinai, bet, nu, bet vis tiek gali pradavinėti. Taip. Dėl verslo silpni, pripažinkim, mes iš Tarybų sąjungos iškyli, gerai jaunimas, okei, jūs jau mažiau turite tarakonų, bet žmonės labai bijo pinigų, nenori pinigų, nemyli klientų, nu tiesiog bailus, jiem ten kažkas pasakys blogą nuomonę, ten kažkas dar, dideli mokesčiai, la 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 la. Taip, Povilas klausia, kada sulauksim antros knygos. Nu, iš tikrųjų antra knyga tai bus iš 5 knygų. Planų knygų, nežinau, žinokit, draugai, man neina, aš nelaužau savęs niekada. Rimtai,
Man neįina rašyti, nežinau, kažką reikia padaryti gyvenime. Ar išvažiuoti, nežinau, mėnesį ten kur nors į Indiją, ar kur, nežinau, pas mane galvoj sudėliota, pas mane net kompė visas surašytos temos. Man reikia parašyti, aš per dieną galiu. Nežinau, man neįina. Nežinau, kodėl. Aš net kalbėjau apie tai, antrą knygą bus 5 knygos, tai yra bus žingsniai visi, aš noriu padaryti tai, kas aš, kur aš, jo, ką reikia daryti, tikslai, nu tiesiog visą sistemą, kad jūs skaitytumės knygutę po knygutės, šiuždavinės jūs konkrečiai nepajustumėt net, kad ateitumėt, aišku, gyvenimo suvokimą. Šaknys, šaknys. O, Regina turi kokį, žiūrėkit, gerą, jinai parašė labai gerą, kaip čia priemonę, sprendimą. Norim gerų santykių šeimoje, nuo pirmadienio iki penktadienio dirbot ir gyvena savo gyvenimas. O savaitgalį švenčiat, turi minį, jokios buities, jokio darbo, švenčiam. Ir atostogos kartu. 15 metų vis dar veikia. Va, matot, tai yra toks santykių modelis puikus. Puikus, nu, tinka taip, tada žmogus nesiblaško, oi, tai šiandien reikia nueiti, oi, ar tu šiandien, o, jiems tinka, turiu, tai iškokite, kas tinka, reikia bandyti tyrinėti, okei? Okay? Jo, Regina, ačiū labai, kad pasidalino, super. Taip, aha, linkėjimai Stokholmo, Laurinas klausė, ar buvai pats investavęs į gamtos išteklius, pavyzdžiui, naftą ir taip toliau, kaip sekėsi, per kur investavai? Aš nežinau, jeigu čia klausimas per ICO, per turimį kriptovaliutos, nes būna, pavyzdžiui, aš investavęs vieną valiutą, kur ten saulės energija, ne, arba, pavyzdžiui, su internetu susijusios, ne, kriptovaliutos, kur tai projektai. Tai taip aš esu investavęs, bet naftą ne. Bet mano vaikystės draugas naftininkas. Tai žinau, kas yra nafta, žinau, kas kaip vyksta, todėl, bet čia paprastai, tai yra gamykla, tankeriai, nu tiesiog, nu ir aišku, žinau, tų rimtų dėdžių lietuvių, kur irgi ten. Degalinės jų ir taip toliau, tiesiog, nu. Ir aš, kai suprantu, klausimas ne toks, turbūt tai kažkokios tai akcijas, kažkokios naftos, ne, tai ne, taip ne aš nedaręs, ne. Kaip investicinis portfelis gal, tai yra nedaręs. Nu, aš matot, aš ginu, aš šiuolaikiškas, taip, aš suprantu, nafta dar 20 metų, jinai bus reikalinga, bet, nu, vis tik tai man įdomiau čia yra ten, nu, elektra, saulės atsinaujantį energiją, vat visi tie dalykai. Kol kas ne. Laimutė rašo, kada prasidės ekonominė krizė. Nu, jinai prasidės tada, kada... visada jinai prasideda tada, kada nekilnojamo kainos. Tarkim, nu, jums pradeda neišduoti paskolų vis sunkiau, sunkiau, nes bankai valdo tą krizę. Jie žino. O jie nenori rizikuoti. Tai reiškia, sunkėja išdavimo sąlygos. Po to nebeperka žmonės. Ja, ir, nu, ir tada jau turit jausti, kad ir tada jau prasidėjo. Bet šiaip, nu, jinai niekada nebūna staiga. Nebūna tai, kad per savaitę atsikėlė tai krizė. Jis tiesiog reikia jaus, kiti neturi laiko atsisės, pagalvoti, pamąstyti, dėl to gaunasi taip, kad oi, krizė atėjo, bet jinai jau čia jau buvo senai. Kiti dar čia kaip su kriptovaliuta vadaba. Krenta bitkoinas, bet jis išaugs. Nu, jeigu jis nukrinta iki 2000. Iš 20. O, reikia suprasti, kad krizė tai bus. Ką aš darysiu, kai bus? Va, kur klausimas. Čiagi neklausimas, kada. Ką aš darysiu, aš pasiruošęs. Ką jie klausia, kaip moterį padidinti ryštą, pradėti naują veiklą. Nu, čia geras klausimas, nes dažnai moterį sako, kaip moterį atsikratyti nepasitikėjimo, arba ten, kaip atsikratyti jautrumo. Nereikia moterį atsikratyti jautrumo, reikia padidinti ryštą. Nu, yra tokie trys instrumentai. Pirmas dalykas, priimti atsakomybę, kodėl aš pasirinku būti neryštinga. Tai yra tokia metodika, aš duodu irgi kursuose savo. Kodėl aš pasirinku? Aišku, tai labai sunku, nes pirminis dar tas žingsnis, nulinis, pilna atsakomybė. Jeigu aš neryštingas, aš pasirinkau būti neryštingu. Žmogu labai sunku, kaip aš, ne aš, mane ten tas, man manas, gyvenimo likimas. Aš, kodėl pasirinku ir rasti ten tų visų dalykų būna, kad apsimoka, aš moteris, la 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 la, ir tai tada antras žingsnis, įsisamoninti, suvokti, o ką tai padaro su manim? Abejoju prieim sprendimus, ne? Ten nedrįstu, pralaimiu kažkur, tai ten, nežinau, nu, ginčiasi, sakykime, ir taip toliau. Tai yra, nu, negaliu realizuoti save pilnai. Abejoju. Ir trečias žingsnis, o kaip turėtų būti tas balansas, koks, kaip jį treniruoti? Ir kai jūsų sąmonė tai priims, jūs suprasite atsakomybę, prisipažinsit, kad jūs tą darote, taip pat, jeigu jūs
tą darote su savimi, jūs galite padaryti atvirkščiai. Kiti nesupranta, tai kam pripažinti, kam save kaltinti. Nu, kaltinti, ta prasme, pripažinti. Tam, kad jeigu tu supranti, kad tu savo kenki, reiškia, tu suvoksi, kad tu savo gali padėti. Bet jeigu tu nepripažįsti pat savo, kad tu savo kenki, tai tu ir negali savo padėti. Nu, čia aš trumpai, nes nu, tam reikia įsisamdyti, benau, mane žiūrit, suprato. Nežinau, čia kažkas parašė kažką, kaip pasiūlyti jūsų mokymus, kad specialiai jūsų kūrimą verslo projektą. Ai, kaip pasivyti, Neringa, tai jeigu jūs bet kokius kursus, Neringa, jūs tiksit, Aš, mes jūs susirasim, nepergim. Jeigu, ne, šiaip pirmą sąlygą, tai yra, jūs turite praeiti kažkokius mano tos testinius mokymus. 2 mėnesiai, 3 mėnesiai, ar ten 4, tai yra versas ABC, emocijų ABC, arba santykių ABC, tam, kad jūs persisunkit mano. Antras dalykas, tai yra turėti pažiūrėti savo mano visus YouTube videos. Ir jūs sakot, va, vat aš taip noriu gyventi, aš taip noriu mąstyti. Welcome, the club. Jūs tinkat? Jūs tinkat? Tai va, Osvaldas, va, žinau, kad nėra. Nu va, Osvaldai, visio, iš manęs palaiminimą gauni. Aš jokinu, bet, nu, supranti, visą Dubajus matau nuotraukos, ne, Palmė, Džimeira, jo. Taigi, norisi ten, ne, tai va, reikia daryti biznį, reikia realizuoti savo potencialą kaip vyrui, reikia padėti kitiem būti laimingiam. Tai yra smagu, Ką, viskas. Palaukit, turiu gerą reklamą padaryti kažkokią, tai man čia parašė. Parašykite savo telefoną į privatą arba čiatę, pasirinksiu vieną iš jūsų ir paskambinsiu. Jo, tiksliai, gerai, kad man tą priminė. Tai vat parašykite telefoną, nerašykite vardo nieko, tiesiog parašykite, man ten mes išrinksim burtų ir kam nors paskambinsiu. Ir su jumis pakalbėsiu, gal duosiu kokį sprendimą, dar kažką, taip toliau. Ir toliau nepamirškite, kad pas mus yra 36 žmonės su nuotraukų. Ir 10 žmonių dar nusipirko, tai reiškia 46 žmonės turime, kurie jau pataiko į mano uždarus mokymus, kuriuos aš vat, specialiai vat, šitiem vat, knygininkam, kai mes taip viduje vadinam, tai reiškia, kas įsigijo knygą, turi knygą, gavo dovanų ar nupirko. Ir 2 valandos mokymų, tai bus aš iki 10 balančio aš duodu tą laiką ir kokį gal 11-12 dieną, o taip online, bet jūs jau galite statyti į eterį. Norėsite būsite už eterį ir duoti klausimą ir aš su jumis atsakinėsiu jūsų klausimus. Aišku, ten mes dar laisviau, aš dar giliau viską sakysiu. Mes pabendrausim 2 valandas ir aš pamatysiu, kokias problemas jūsų kamuoja ir tada mes dar vienus mokymus padarysime dar, aš sakysiu dar jūsų klausimus. Taip mes padarysime galbūt 2 ar 3 kartus. Tai va čia atsidėkosti, noriu jums už tai, kad jūs nusifotografuojat arba rašot video, jo, kad aš tą sakiau, jeigu neturit knygos, galite nupirkti elektroninę versiją, perskaityti, pasakyti man, apie kokius 3 energijos šaltinius aš kalbu, iš kur žmogus gauna energiją. Ir rašykit video, atsiųskite. Ir, o ten jau mokymuose, nu, gal dar ką nors sugalvosime, ar tai dovanu, ar tai jau pratesti ir taip toliau. Nu, viskas, matote, manoma. Okay. Ne, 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 telefoną viešai nerašykite, draugai, į privatą rašykite. Nu, ars, aišku, gal paskambins koks vyras, moteris, į privatą, nu, nežinau, man tai aišku dzin. Bet tiesiog į privatą. Privatas tai yra privati žinutė, draugai. Nu, tinka ar čia, bet geriau, nu. Aišku, vat man tas patinka, kad jūs nebijot. Vat maniškiai. Parašė ir viskas. Nu, ką? Skambink, pakalbėsim. O ne, nu, aš jūs myliu. Viskas, ačiū jums. Ir susisieksim. O su kažko pakalbėsiu telefonu. Gal net rytoj. Ačiū. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad esat, ačiū, kad tiek išlaikėt. Super. Labai gera laida buvo, dėkingas ir jums už jūsų klausimus. Pasimatysim. Iki. Labanakt.